Varžybos lažybos.lt. Europos futbolo čempionato spėlionė. Kviesk draugus, spėk rezultatus ir laimėk prizus. Varžybos lažybos.lt. Nenustok žaisti. Fantazijos.lt. Hei, hei, hei! Labas vakaras, draugai! Wow! Ačiū labai, labai, labai jums ačiū, kad jūs atėjote. Tai yra didžiulė privilegija stovėti ant šitos scenos. Ant šitos scenos, kuri be jokios abejonės, nu, vat pasakykite jūs man, čia yra geriausia absoliučiai vieta, kurioje kada nors stovėjo scena. Nes jūs niekur nepabėgsite. Ponios ir ponai, sveiki atvykę į Nesiaukite Live! Wow! Ir labai norėtume padėkoti mūsų draugams, kurie padėjo mums šitą renginį padaryti realybę. Tai yra varžybos lažybos, kuriuose jūs galite dalyvauti Nesiaukite lygoje ir lažintis prieš savo draugus ir sukalti juos ant Europos čempo. Taip pat norėtume padėkoti Fantazijos LT, kurie mums teikia štolcius ir samatikus, kuriuos mes naudojame ne pagal paskirtį. O taip pat 15 minučių už tai, kad padėjo mums, kad jūs žinotumėte apie šitą renginį. Gerai, žiūrėkit. Ačiū Dievui, saulė dabar jau pasislėpė nuo priekio. Kitis sėdė ant peilio, tipo, kur turi kuprintis tam, kad matytų sceną. Bet šiandien mes čia esame dėl ypatingos priežasties. Dėl to, kad šiandien mes čia švenčiame vieną labai ypatingą įvykį, kad mes turime galimybę pasikalbėti su žmogum, kuris yra Lietuvos MacGyveris. Tai yra žmogus, apie kurį, žinot, kaip būna tos, kai skaitote naujienas apie visus tuos vagis iš lietuvius iš Švedijos ir Norvegijos? Ir visi turi tą pačią mintį, kur tipo, o, kaip čia jie pavogė bobketą per naktį, pirtį išgabeno iš Švedijos per 2 valandas. Tai šitas žmogus, kuris čia dabar to jau lips ant scenos, yra lygiai toksai. Tas žmogus, kuris turi tiek daug talento, tiek daug galimybių ir švaisto tas galimybės, darydamas kažkokius tai YouTube video. Jisai yra pagaminęs tiek daug fantastiškų dalykų. Jisai pagaminęs yra patranką, tanką, Lamborghini, žaizdrą, įvairių šautuvų. Ir jisai savo talentus švaisto būdamas YouTuberiu. Ponios ir ponai, pasitikite vieną iš achujeniausių žmonių, kokius aš kad nors pažinojau savo gyvenime. Vaidotas Grincevičius! Labas vakaras. Žalgiris, pataikiau ar ne? Jis, nelabai. Taip. Zdarau, broli. Malonu. Sveiki, sveiki atvykę, ponas Vaidotai. Ar, žiūrėk, Justinui, kaip yra, kad tu padarėjai taip, kad tipo, šiandien sutampa Lietuvos rytas su Žalgiriu? Ir tipo... Aš apsaugojau save nuo dar vieno nusivylimo. Tu matyt, aš matau, kad tu niekada nesi buvęs ryto fanu. Ne. Tai vat, ne, aš matai kaip, aš labai mėgstu lažintis, bet kas liečia rytą, aš esu lažinęsis per daug kartų, kad galėčiau sauliaisti dar kartą kentėti tą tokį, kažkiek tai pažaidžiam ir po to mus tiesiog supisa. Labai gerai. O tu man sakėjai, kad aš švaistau savo talentą? Taip, man atrodo, kad tu švaistai savo talentą. Tai, tipo... Tu galėtum būti pasaulinio lygio suvirintojas. Ne. Ne. O tu, tipo, kaip yra, jeigu tu, pavyzdžiui, nuspręstum būti suvirintoju, nes tu virini daug. Būtų, kai Latvijai maksimą sugriuvo, 170 aukų, nes tikrai mano siūlis nėra geras, suplyštų iškart. Nu, tipo, nebūčiau geras statybioras. Tu nebūtų geras statybioras? Nu, tipo, aš kažkaip visą laiką įsivaizdavau, kai žiūriu tavo video, aš visą laiką matau, kaip tu virini. Jo. Ir aš nesuprantu, ar tenais geras siūlė ar ne, tai tu nesi geras virintojas.
aš save laikau geru, bet komentarai matau, kad rašo visi, kad reikia mokytis. Bet realiai aš tipo kokių 2 valandas per visą gyvenimą suvyrinęs. Tai taip. Bet tu gauni iš profesionalių suvarščikų komentarų, kad... Jo, jo, jo. Tai tėvas mano 30 metų suvyrintas. Ai, ne? Jo, jo. Tu čia, tu esi tas, kur perėmė iš tėvo visus talentus. O tavo tėvas geras virintojas, ar ne? Geras, esu perėmęs su virintojo. Tada diabetas. Diabetas ir... Ar tu manai, kad... Ar gali būti, kad tu esi prastas su virintojas, nes tu negeri? Blema, gali. Bet aš tikrųjų, aš apgaunu žmonės, kad aš negeriu. Aš vartoju, bet negeriu. Nežinau, kaip paaiškinti. Tai buvo... Pas mus kaime, jeigu sakai, kad geri, toks žodis, kur tipo, jau grinai buvo neapsimyžęs, žinai. Dėl to man tas, kaip sako, ar tu geri, man iš karto atsisiuojasi, kad aš esu tas kaip bomžas, žinai. O jeigu paskau išgiriu, tai blėti, kaip suprasi, išgi. Tai man, toks, kur tai, neturi kaip aiškinti. Nežinau, kaip aiškinti. Pas jis nėra tarpinės grandies. Nė, arba kaip šliūrė, arba negeri. Ar... Man kaip man patinka, kad nėra tokio reikalo, kad nu jeigu geri, tai geri. Tas toksai, pas, ar čia yra tiesa, kad kaime maksimalizmas egzistuoja būtent va tik tai šitoje vienoje srityje? Jo, jo. Jeigu geriu, jeigu geri, geri. Jeigu geriu, tai jau visam šeima kenčia. Jeigu hemorojus, tai reiškia, jau išlindys iki kelių. Nėra, kad biški, žinai. Bet aš visiškai žinau apie ką tu, pas mane irgi būna, tipo vieną, išgeri vieną ir po to jau žiūri kalendorių, kur čia aš atsibūdau. Toksai kaip scavenger hunt, žinai, tipo fantų medžioklė. Klausyk, tu esi sukūręs Lamborghini, jo. Bomba, C4. Jo, bomba. Labai geras, rekomenduoju. Kol dar leidžia Lietuvos įstatymą. Realiai aš pakeičiau Lietuvos įstatymus. Per mano video išleido įstatymą, kad negalimėtų internete kelt video kaip gaminio bombas. Taip, taip, taip. Nes grinai man atvažiavo policija, sako, what the fuck, ką čia darai? Nu, ne, nesakė, bet tipo, davė susipras, kad tokių dalykų nedaryt. Po to TV3 buvo pradėjęs rašyti straipsnis apie tai. Ir galiausiai po to žiūri įstatymus išėjo. Nes man buvo labai keista, kaip realiai tavo video galima būtų traktuoti kaip pradžiamokslį terorizmą. Tai aš praktiškai skatinu terorizmą. Aš noriu būti Lietuvoje pirmas žmogus, kuris tipo, buvo nupjauta galva už terorizmą. Pirmas YouTuberis. Ar tu galvoji, kad nors išleisti? Nes aš kažkaip tai girdėjau, kad pasauliniu mastu susilaukia labai daug peržiūrų tie video, kur filmuoja su galva laikydami čia. Nenorėčiau, kad... Ai. Jeigu jau matyčiau, kad jau tikrai jau nieks nebežiūri, žinai, tai pačiam pike reikia išėti. Tai gal nupjautų, tai gal ir pats geriausias variantas. Aš tarp kitko esu matęs. Aš pažįstu žmogų, kuris laikė galvą neprijungtą prie kūno. Kas? Ir jis nėra medikas. Okei. Okay. Aš turėjau kažkada tai tokią kelionę į Indiją ir mes nuėjome pas ten tokius, aš dabar bandau atskleisti kuo mažiau detalių, jeigu, nu, nes tas žmogus Lietuvoje buvo ir mes su juo išvažiavom į Indiją. Kaip? Jis indas? Jisai indas. O jis atvažiavęs Lietuvą šiko paplūdimį ar į normalų toletoje? Kodėl? Nu, nes indai paplūdimį toletas. Prie upė, nieko nesimatė, kad jie neturi normalaus tualeto, jie visą laiką naina ir tupa prie pakrančių. Ar čia man... Aš Indijoje mačiau, tipo, kur vienas daro reikalus, kitas plauna tenais, okay. Tipo. Bet mes nuvarėme pas jos sesę ir jos sesės vyras yra kariškis. Ir jisai kariavo Indijos Pakistano kare. Ir kažkurio tai vietoj, kur jau mes susipažinom, ir jisai, aš įėjau į jo pasitikėjimą, jis sako, okei, okay, kam, aš nežinau, kaip dabar, kuo mažiau rasistiškai pasakyti, kaip jisai man sako, bet okei, okay, einam su manim. Ir jisai nusivedė mane tenais į tokią studiją savo žmonos, kur žmona piešia, ten daro visokius atvirukus.
Ir jisai iš kažkokios tai sienoje esančios ertmės atidarė dureles, ištraukė dėžutę, atrakino tą dėžutę, atidarė tą dėžutę ir pradėjo man rodyti fotkes, kur jisai, būdamas kapitonas su savo būriu, fotkinasi su pakistaniečio galva. Aš galvoju, kad visą galvą ištrauks jau supėlėjusi, bet fotkes irgi bais. Kaip būtų geriau? Man būtų geriau, kad galvą tiesiog ištraukti. Ir sakytų, tipo, tu čia gali ant motociklo pritaisyti, įdėsi vietoje akių lempas. Kiek tau, man labai patinka tavo smegenis, nes jas iš karto randa labai daug galimybių, ką galima padaryti iš tokio paprasto dalyko kaip galva. Duok daiktą, pasakysiu, kur galiu pritaikyti. Gerai. Koja. Koja? Drąsiai, ant šuns nugaros uždėti vietoj vėliavos. Ant šuns nugaros vietoj vėliavos. Kad galėtų atgal spirt. Arba galėtų... Žinai, kaip vaikus būna su kojom pakelį viršų ir laikai. Ir galėtų mane šuo taip laikyti. Aš galėčiau skraidyti. Jeigu mes man tu vis laiką taip darydavom, kaip būdavom vaikai. Nu, tipo... Gerai. Ką galėtum pagaminti iš liaudyje vadinamo kukurūzniko, o mokslinis pavadinimas yra ginekologinė moterų patikros kėdė. Kažkoks gali būti... Tas. Ragutės. O... Nes iš karto geras įsispyrimus yra, jau galėtų ant posūkio išsisukti gerai, galant kitas negali iš centrinė jėga išspjauti iš ragučių, tai sakyčiau geras ir. Negali išspjauti iš ragučių yra labai iliustratyvus pasakymas, sakykime taip. Gerai. Ką galėtum pagaminti iš karstelio? Vaiko mažo. Kūdikio mažo. Labai paprasta, mažo kūdikio kartingą. Ratukus uždėti ir kaip vyksta čia parodos nuo kalno, ta Red Bull'o trasa leis, pavyzdžiui. Ir tiesiai duobę iš karto palaidė. Ir tada iš karto turi... jeigu turi... nesiseka, iš karto turi... Ir tada turi kartingą ant išaugimo. Tai, o... Aš sakau, bet ką gali duoti, jis išpagaminti, bet jau ištenka. Kodėl tu nusprendėjai, kad jau nebereikia tavo kaimiečio personažas, pavyzdžiui, kur mes, kai dabar filmavome skečą, aš nežinau, kas matė, mes darėme skečą apie mažylių kasą. Yra kas nors matęs? Yes. Tai mes darėme tą skečą ir tu kažkaip labai taip mėteisi, tu nebesijauti jaukiai tame personaže. Žinai, kas buvo. Mes biškai kitaip su Mantu filmuojam. Ir tipo... Kaip pamačiau, kad čia jau biškį režisūras daugiau atsirado, žinai, galvoju, man saugiausia bus vaidinti tada savo šitokį personažą. Nes mes biškį kitaip filmuojam, aš geriau atsipalaiduot, kai net nežinau, kaip paaiškinam, tai čia reikia būti pačiam filmavimo aikštelį. Mes daug paprasčiau filmuojam ir tai man leidžia tada plaukiot, žinai, kaip vandenį. Improvizacijos daugiau. Jo. O dabar buvo taip, kad jau atsistoju. Ir sako, tipo, lemo, tu neik čia, nes tipo, kamera tavęs nematys, nors realiai kameristas gali mane nusekti. Tipo, man duoda daug improvizacijos, bet šiuo atveju tipo, aš negalėjau tai daug improvizuoti, nes tipo, varžė mano judesius, o aš labai daug lakstau visur. Ir galvoju, ai, man čia saugiausia bus tada vaidinti kaimiečių personažų, nes labiausiai aš jį atidirbęs esu. Nu jo, bet man, pavyzdžiui, iš viso tavo vaidyba yra pagal tą Stanislavskio sistemą, tai kur aš tavim tikiu. Aš, kai tu darai kažkokią tai emociją, aš tikiu, kad tu ją tą emociją jauti. Kaip tau atrodo, kodėl, nu, va, nes tu esi žiūrėjęs savo pirminius... Kaip tu vertini savo pačią pradžią iš aktorinio meistriškumo pusės? Labai prastai, bet čia dėl to dar sakyčiau prastai, nes mes turėjom labai prastą įrangą. Mes filmuodavom su Samsung telefonu, po to tokią kamerą turėjom nusipirkę, kurią mums įkišo kažkokią parduotuvę, kuri buvo chujova. Jums įkišo parduotuvę kamerą. Taip. Nu, mes pirkam kamerą, sako, šita gera bus. Ir nusipirkam ir tipo, kai filmuojam, jinai automatiškai sustoja rekordinant tą vaizdą. Net mes esam kartu filmavę skečą su Alfa Patinas paminė. Ir mums ištisai kamera strigo. Tipo, jau kažką atrodo nori sakyti jau ir iš karto stringa. Tai va tas labai kišdavo koja, kad tipo, tu turi per mažą laiką staigiai kažkokį bairį pasakyti, kokių 10 sekundžių turi, nes tipo, kamera užstrigs. Tai realiai tas kišo, bet jo, matau, kad nuo pat pradžios, kur ten būdavo, aš be kirvė, kaip bebi. O dabar
Drįs. Nu, iš karto yra skirtumas. Iš karto yra aukštyn akcijas. Tu, kai pradėjai savo video daryti, tu galvojai, kad tu būsi... Turtingas, jo. Kino aktorius. Kažkiek buvo... Jo, aš tikrai galvojau, tu... bet dabar kinas, ne. Jeigu tu turėtum dabar išsirinkti tą vieną... Nu, kai tu svajojai, kokį tu galėtum įkūnyti personažą, koks buvo tavo svajonėse tas tobulasis? Šiaip... Based on what? Aš norėčiau, iš tikrųjų, žudiko kažkokio. Taip, maniako, kur atrodo... Aš irgi negali? Norėčiau serijinio. Tu pas norėtum vaidinti, ar kad aš būčiau? Nu, gerai. Du serijiniai, kur... Ne, aš norėčiau serijinių žudikų. Aš tu turi akis, tipo, žudiko. Aš turiu fetišą serijiniam žudikams. Man labai patinka žiūrėti dokumentikas apie juos. Tu galėtum, lietuviškas būtum Tedas Bandis. Ne, Bandis ar Bunis? Tedas Bandis buvo jo toksai. Aha. Bet... Okay. Kaip sakot? Lėktuvas, sako. Koks rezultatas? 9 tik tai? Nu, a jums negėda. Tik 9 ryta tvarkyti. O kažkas žaidžia dabar? Jo, ten tas rungtynės būna. Okay. Nu va. O, tai... A turi rūkyt, girdi? O ką žudytum, jeigu būtum serijinis žudikas? Va čia va klausimas. Silpnesnis už save reikėtų, tu galėtum vyrus žudyti realiai. Man reiktų moteris arba vaikus. Taip, aš nepaimčiau vyrą. Man reiktų moteris. Nu, vėlgi, matai, tenais, tarp tų serijinių žudikų buvo visokių įvairiausių variantų. Pavyzdžiui, jeigu tu užklumpi, kai buvo toksai Pičiuškinas, šachmatininkas jo buvo pravardė, tai jisai parkuose prisivydavo žmonės ir su plaktuku. Bankuose? Parkuose. Ai, jisai parke prisivydavo žmogų, su plaktuku duodavo per pakaušį. Ir tai buvo labiausiai liberalus žudikas, kokį aš kad nors žinojau, nes jisai nesirinkdavo. Moteris, vaikas, vyras, jisai plaktuku vaišindavo visus. Bet jis vieno karto išeidavo, daug nužudydavo, ar taip vieną nužudo, tada mystika. Tada laukia, tada vėl kažką tai. Nes tas įdomu, kad taip nužudai ir po to... Blet, susieks ar nesusieks, po to vėl kitą dieną eini žudyti. Taip. Ir po to, kai kurie žudikai, pavyzdžiui, jau kai pamato, kad nesuseka, pradeda laiškus siūsti. Tenais. Kad jau norėtų, čia kaip filme Catch Me If You Can. Nu, taip, pabaiškai jau nori, kad jį gaudytų. Taip, nori būti pagautas. Jo. Tai va, tai tu koksai nori būti serijinis žudikas? Aš, žiūrėk, jau kažkada gyvenime norėsiu nusižudyti, tarkim. Aš tiesiog galvoju, tai padaryti. Sukursiu kažkokias katakombas. Nu, tunelis visokius. Sukursi katakombas. Nu, iškasi tunelis didžiausias. O tu filmuosi tai ar ne? Kai filmuosiu. Nes tada tipo, būtų geras, žinai, atmazas, tipo, kodėl tu tas katakombas kasi. Taip. Tipo, džiaugiu daug. Drįkst! Vėrvė už kaklą. Ir, tipo, sukuri katakombas, viską užfilmuoji, tada jau pasitrauki iš gyvenimo. Arba apsimeti, kad numeriai, bet kažkur Argentinai sėdi. Ir po to leidi žmonėm ten eit pabiškį. Kaip atrakcionų parkas ir realiai ten jie visi miršta, o tu mėgaujas. Bet tu jau tada turi labai sufeikinti savo mirtį. Easy. Kaip tu sufeikinti Facebook'o savo mirtį? Facebook'o ištrini, Instagram'o nuotraukas ištrini. Žmonės galvoja, kad tu miręs. Praktiškai net. Nu, yra racijos, jo. Jo, gali. Esi galvojęs ištrinti viską? Mm. Buvo kad nors mintis, tipo, trinsiu viską nafik. Ne, senus video tai ištriniau, nu, tipo, paslėpiau. Ten daug dar buvo senų video, gal kaip 50. 20 milijonų peržiūrų ištriniau, taip galiu pasakyti. Kodėl? Nes ten labai prasti video, neturintis minties, žinai, kur, tipo, nu, nėra to, kur atrodo, kiks maždžiai lavina, ir, tipo, nenori, kad ateitų nauji žmonės, kurie niekad nežino, kas mes tokie esam, žinai, kad, tipo, matytų tos video ir galvotų, bent, va, tipo, nu, tai jo, per daug šlykštis video. Tu susisarmatėjai dėl savo paties video? Nu jo. A tu kad nors esi matęs TikToką? Esu. Tenais viskas yra būtent apie tai. Bet ten nieks labai neheitina kitų žmonių, žinai. Ten pas mane buvo daug rasistinių bairių, kur, nu ką žinau. Nu jo, aš irgi gali, turiu. Gali išlyst kažkas, žinai, pato. Jeigu tu kad nors norėtum tapti Lietuvos prezidentu, tipo? Tru, no. O jeigu tu norėtum būti Lietuvos prezidentu? Nes aš, pavyzdžiui, visą laiką galvoju, kažkada vis tiek bus... Neįdomu.
prezidentu būtų. Nu, bet dabar atrodo, kad neįdomu, dėl to, kad dabar turime kitų. Nu, bet man, pavyzdžiui, įdomu, nes dabar jau yra visiškai digital amžius ir kažkada tai mes turėsime prezidentą su dikpiku, tipo, viešai vaikščiančiu. Yra tavo kur nors dikpikas vaikšto, kur nors? Ne, neįmanoma. Nesisintis niekam? Aš net niekad nesudaučiu telefoną atsukis savo pimpalą, tipo, kad avdruk Bill Gates žiūri, žinai. Nu, tipo, niekad jau nesu. Ne, niekada niekam nesisintis. Va čia yra, aš tipo visiškai saugiai jaučiuos. Man kažkada buvo į Gmailą atsintis, tipo, žmogus, tipo, turiu tavo video, kai tu žiūri vaikus, ten, tipo, pedofilę, tu, tipo, sus man iš tūkio eurų, žinai. Ir tipo... Kai geras biznio planas. Jo, persinčiau, nes kad į kontaktus nepersiūstų to video. Ne, nepersinčiau. Tai... Bet čia yra visiškai, tipo, bet čia geras biznio planas. Jeigu tu paimi ir tokią žinutę parašai, kad, žinau, turiu video, kaip tu žiūri, tipo, aš tavo nuhakinau kamerą ir kaip tu žiūri vaikų porno ir, tipo, ir dabar sumokėk man arba aš paviešinsiu ir išsiunti... Visiems draugams. 3000 žmonių. Nu vis tiek vienas pasitaikės, koks tai kunigėlis, žinai. Bet realiai, žiūrėk, kad ir išsiųstų, kai tu žiūri vaikų porną, vis tiek nepatikėtų niekas. Nes realiai būtų tavo veidas toks, taip, iš arti kompo ekrano, toks, žinai. Tada turi jau video sakyti vaikas, kad, tipo... Taip, aš esu 12 metų ir galvotų, ai, tikrai yra sufeikinta. Realiai tu gali žiūrėti vaikų porną. Aš kažkodėl žinojau, kad šitas kažkur pakryps tokią linkmę. Kodėl mes tokie nenormalūs, ką vaidai? Nežinau, tu turi vaikų. Aš tai iš viso, aš vaikų turiu. Jau nebegaliu išmest viskas, jau valstybė žino, kad aš juos turiu. Ir šiandien žiūrėjom į tavo vaiką per FaceTime'ą. Nu? Ir aš kvipau šitai. Bet tu irgi su Doniuku FaceTime'inį. FaceTime'inį. Šiandien močiutė atsintė video, mama atsintė video, kaip močiutė iškepė Doniukui su sainiu ir maitino Doniuką. Doniukas yra jo šuo samojėdas. Žino, visi net nereikia. Visi žino. Kas žino Doniuką? Visi žino. Nes greičiausiai Doniukas dabar mus žiūri. Galbūt. Ir tu... Nėra laivo. Tai mes Doniukui per FaceTime'ą siunčiame. Teisingai. Kaip tėtis. Bet irgi turi šunį. Jo, jo. Kaip skiriasi, ko skiriasi, gerai, ką miestiečio šuo gali daryti, ko negali daryti kaimiečio šuo? Reikia palyginimus daryti. Aš nežinau, mano šuo debilas. Tu renki šūdus, ane, šuns? Tai jo, jo. A man nereikia. Pas mus Donas laiką nueina pas kaimyną. Niekad savo, jūs žinote, aš nežinau, iš kur jūs žinote teritoriją. Nu, tipo, pradžiai mes su Pagaliu, tipo, aprodėm, peržegnojom per nugarą, tipo, čia negalima. Ir dabar jis žino visiškai, kur yra, tipo, grinai visą mūsų teritoriją. Nei kiek negali pražengti, nes dar yra ta spigliuota viela ir elektrinė viela irgi negali pražengti. Apratinga šuo. Į viskas, ko reikia. Mes Leoną irgi panašiai auklėjom. Okay. Kažkaip tai, žinai, jo. Niekada žodžiais nepasakysi to, ką gali pasakyti su smurtu. Su tuo, kur drambliams dresuoti, žinai, kur būna. Drambliai sako, labai turi didelę atmintį. Jau jeigu dramblys ant tavęs užsišykęs, tai visam gyvenimui. Kur mats ateini į zoologijos sodą, ar tu buvai vaikas, nežinau, čiupa-čiupsą nedavai, po 20 metų ateini ir tavęs nemėgsta dramblys, galvotam, what the fuck, man jis nemėgsta dramblys. Ir tu šiuo depresiją užėjai. O jis gaidį, žinau, štai. Štai, prisimin. Dramblys kiekvienam žmogui sako, už tavo veidą prisimin. Čia da ne viskas, baigta. Oi, drambliai. Man žinai, koks į tavo video buvo pats įspūdingiausias. Su visa pagarba tavo kūrybai, kai jūs darote skečius, su visa pagarba tam, kad tu, nu, tenais jūs darote. Man buvo įstabiausias tavo video, kai tu darai šautuvą. Ir sprogo. Ir trumpa istorija. Jeigu kas nors nėra matęs. Vaidotas darė šautuvą ir prigrūdo į tą šautuvą 300 kartų daugiau parako negu kalmėjo. Ir tas šautuvas jiems sprogo rankoje ir tai yra užfiksuota. Ir man taip keista, kad tu dar vis turi ranką, nes turi realiai... Galėjau. Aš neįsivaizduoju, kaip tavo ranka nesprogo. Aš lengvai paaiškinsiu. Aš ir neįsivaizduoju.
aš manau dėl to, nes taip, mes viską darėm su chujovai, tą šautuvą, žinai, nu ten taip, vamzdį aliminį dėjau, žinau, kad jis sproks vamzduką, žinai, bet taip, pačią rankiną padariau iš tikrą šautuvą realiai, nu taip, iš karabino rankinas. Tai vienais buvo, nu, tu jautėjusi labai saugiai. Dėl to jaučiuosi saugiai ir dar kur aš pratingai pasilgiau, nelaikiau šautuvą prie akies. Čia labai pratingai dariau, nes taip, jeigu būčiau arti laikęs, žinai, man galbūt išneš, gal smegenis. Ir kai susprogo šautuvas, Donas išsigando to sprogimo. Nuo to karto Donas niekad nebesifilmuoja kaimiečių triptuvės. Dėl to aš, rimtai? Jo, taip, jeigu pamato, kad aš nainu į garažą, kažką daryt ir kepurę užsidėti, Donas jau cigaretį, kepurę išeina. Nu, tipo, nevėr Doną, realiai, jis kad jinai sėdi. Nu, tipo, galvoja, vėl kažkas sproks, nors realiai nieko nebesprangdina. Ir aš nemoku jam paaiškinti, žinai. O jis atminti dramblio turi. Tipo, aš nežinau, kada jis atleis. Jis tą pasakė, kad viskas, broli, ir, viskas. Tarp mūsų viskas baigta. Taip. Jeigu tu šitą šūdą darai, viskas. Dar buvo kažkada atėjęs prie plausto, bet irgi su plaktuku kaliau kažką, išgirdo, nebėra. Ir aš dar turiu dabar lygą nuo šito dalyko, tai ta, aš dabar bijau garsų. Tas PTSD, kaip vadinasi, ne? PTSD? Nu, tipo... Post-traumatic stress disorder. Jo, šitas, kur, tipo, kaip veteranas aš jaučiuos dabar. Nes jeigu važiuoju gatvėje, kažkur kažkas papipsina, kažkur labai tyliai, aš iškart vairai užsukau. Ir pas tave Vietnam flashbacks? Jeigu dabar čia lempas susprogtų, aš realiai iš vandenį būčiau. Rimtai? Taip, aš jau... O tu žinai, kad tu šitą atskleisdamas, tu duodi žmonėms labai didelę galę į jų rankas? Bet, žiūrėk, aš iškart, aš turiu leidimą ginklui. Ir realiai, jeigu man išgatina, aš galiu staigi nušauti. Tu turi leidimą ginklui? Jo. Kam tau ginklas? Atsdruk. Kokį tu ginklą pirksi? Neturiu leidimą. Neturiu leidimą ginklą. Turiu ginklą, ne. Nes patikrins policija. Bet keistas reikalas. Aš galiu pasgamint ginklą. Su to PTSD, pavyzdžiui, labai keistas reikalas. Mano švogerio brolis yra... Ai, ne, čia man pats švogeris pasako. Nu, jie kariškiai yra. Okay. Ir švogerio brolis yra ten tipo Green Beret, ten, nu jau tas, kur Osama Bin Ladeną nužudė. O čiūju, kad, nes jisai tuo metu buvo dingęs kaip tik. Nes jie ten kažkaip tik, kai jisai tarnavo, jie tenais dingsta ir po to grįžta ir jisai jau subarzda ir moka 4 arabų dialektus. Ir galva. Bet čia no shit. Ir jisai vienas kalnas raumens. Ir jisai, kai aš su juo susitinku, jisai yra tobuliausias, draugiškiausias bičas, bet tu jauti. Tu jauti. Tu žiūri ir tu matai, kad jisai matęs mirti. Tipo, ir sukėlęs mirti. Ar jam yra rankai sprogęs ginklas? Gal jis buvo nužudęs 300 karių? Bet... Aš nežinau, man atrodo, kad jam yra sprogus rankoje vaiko kaukolė. Ne, bet jisai pasakojo apie tą PTSD, apie posttraumatinį streso tą reikalą. Tai jisai sakė, kad anksčiau būdavo vadinamas Amerikoje shell shock. Jo. Kur žmogus grįžta ir tipo ufonautas. Bet po to prasidėjo Amerikos vyriausybės programa, kur jie pradėjo finansuoti labai daug karinių filmų. Ir tada pradėjo žmonės žiūrėti karinius filmus ir tada, kai nuvažiuodavo į karą, pirmam pasauliniam kare visi ten tipo 70% grįžo kontūzyti. Tada... Antro pasaulinio karo jau buvo prasidėję tie filmai, buvo prasidėjusi informacija, tai jau tenais taip pat tik tai 50%, po Vietnamo jau tik tai 30%, tenais jau pato galų galiausiai jau tik tai puteikis lygo. Tai jos viškį padarė, apgrūdino. Apgrūdino būtent per mass media. Per filmus. Tai įdomu, ką aš grūdinu dabar, jeigu tai pagalvojus. Gerai. Aš grūdinu žmonės su savo video, kad galima labai paprastai padaryti daiktus, gal tik tai tiek jaučia. Kaip tu galvoji, kas nors yra bandęs daryti, tau yra siuntę, kad tipo kažką tai bandė daryti? Jo, plaus, šiaip nežinau, kiek dabar po mano plausto video jaučiu Neris ir Nemonas dar labiau išterštas, nes putlusis labiausiai turbūt kenkia. Jo. Nu, bet žinai, nekalbi viešai, nieks nežino, nieks nebauduoja. Gerai, o kur tu dedi, pavyzdžiui, nes tu esi pridaręs dafiga dalykų, kur tu juos dedi po to? Recyklinu. Recyklinu. Nu, tipo, jeigu padraug šokį metalą, gabalą didžiulį, pavyzdžiui, iš tanko, tėvas pasidarė šitą pavėsinę. Nu, tanko karkasas, nuimė, apvirtė stalus. Nu, tipo.
tanko pavėsinė. Jo, tada kartingas, ne, apvirtė, palaidė vaiko vieną iš kartingo rėmą. Karstukas mažiau, kad... Jo, bet jo, recyklina. Arba dar turiu kelius ginklus pasidaręs, tai palikau kelius gražesnius ant sienos. Bet realiai... Okay. Padarau video ir galiu sunaikinti. Kiek tau trunka pagaminti vieną video, kur dirbtuvės? Tankas, vieną, dvi? Tris savaitės dariau. Tris savaitės. Bet žinai, dėl to, nes aš važiuoju iš Vilniaus į Anykščius ir pat atgal važiuoju. Ten, nu, tipo, tas važinėjimas labai daug atima ir galvas, kad tipo, tris savaitės, nu, tai gal kokias, gerai, kokias keturias dienas dariau. Bet, tipo... Man žinai, kas keista yra, kai tu esi iš Troškūnų ir tu esi, nu, Troškūnuose dar yra kas nors kilęs iš Troškūnų, kas būtų žinomesnis žmogus pasaulyje? Gytis Bolevskis. Tada... Yra kas nors, kas žino Gytis Bolevskį. Yra, ja, ja. Yra kas nors pirkęs iš jo anglų kalbos mokymus? Ne. Yra toksai čivakas, kuris moko, kaip lengvai išmokti anglų kalbą, bet pats nemoka anglų kalbos. Ir datas ir tai, mokė tai istorijos. Kaip? 1410, oi, 1410 mokė datą, tą Žalgirio mūšį, kur taip buvo. Ir jisai yra nuėjęs į tris seminarus, ir jisai yra išmokęs kaip vieną dalyką prijungti prie kito dalyko ir tada išmokti jį ir įsiminti. Pavyzdžiui, va, yra vienas. Yra stulpas, ir reikia susikurti kažkokį jokingą istoriją. Yra stulpas, tada keturi, yra rogės, tada vienas vėl, yra Linas. Kastuvas, ja. Ir tada dar nulis. Nulis yra kaip pastatas. Ja. Ir susikuri tokią istoriją jokingą, kad va, eina stulpas, žiūri rogės. Su tom rogėm į pastatą, bum. Bet realiai iš tikrųjų veikia, nu tipo. Ne, neveikia. Veikia. Taip, kaip jisai pasakoja, tai neveikia. Matai, gal ir veikia, bet taip, kaip jisai perteikia, taip visiškai neveikia. Nes aš kažkada irgi bandžiau. Pavyzdžiui, pavement, šalygatvis. Peilis vejasi mentą. Pavement. Tai yra siaubinga. Taip mokytis yra siaubinga. Tai va, tai aš žinomiausiai iš Troškūnų. O bet jisai buvo jūsų didžėjus tenais? Didžėjus jis buvo, aš su jo tenisą žaisdavau, tada jis man yra supizdinęs. Man yra vieną kartą, aš ėjau su jo buksuotis, šiaip apie kolų, ir jisai sveria gal kokių 8 kg, aš tada 30 kokių. Ir jisai iš visos veikatas man į krūtinkų idėja, ir aš apsimidžiu, kad mane skauda, bet aš kokius 2 metus negalėjau kvepuoti normaliai, nes man atrodo, man šonklius buvo sulaužęs. O koks mielas vyrukas. No. Ant bairio. Toks ant bairio. Bet tu irgi, ta prasme, tu irgi nepiešęs. Tu esi dalyvavęs netgi gyrios rovimo varžybose. Esu dalyvavęs gyrios varžybose 12 klasį. No. Anykščios. Paėmė mane treneris. Nes aš tipo, sako, davai, reik čia vienas žmogus kūdo svorio kategoriją, kad būtų apie 52 kg. Kažkas tokio. Davai, Vaidu, tu gal gali. Ir davai 2 savaitės gyrą į namus, pasižaisti jo, žinai. Pasitinrau biškį, nuvažiavau į Anykščius ir tipo, reikėjo pasisverti su triusikais, žiauriai gėda buvo, dar dabar negaliu, aš dabar ne, dėl to visos su kelniam vaikštų, nes tipo, man dabar bais net. Tipo, ai, tu turi chicken legsus? Dabar gandra, jau biškis stambesnis. Garnė. Bet pasisvėriau ir sako, jeigu triusikas nusimautum, galėtum patekti į kiam 8 kg kategorijos, kur ne, negalė. Na gerai, bus į PM2 tada. Nu, tipo. Tu kiek tavo triusikai svėrė? Tu tiek jaudinaisi? Aš švininis nešiojęs triusikas. Ne, ten kažkaip ant poro 100 gramų pralašė. Ai, tipo, tu buvo 48 kg ir 100 gramų? Kažkas panašu, aš nepaunu, ar kiam 8 ar PM6, kažkas panašu. Ir viskas, ką tau reikėjo padaryti, buvo nusimauti triusikus. Kad galėčiau konkuruoti su trečiokais. O dabar reikėjo konkuruoti su šeštokis maksimaliai. Ir realiai aš buvau 12. Pala. Tu galėjai patekti į trečiokų lygą. Jo. Ir tu pasirinkai. Į šeštokis, nu, bet... Kas aš... Bet tu žinai, kaip tai keistai skamba, kai tu sakai, jeigu būčiau tik tai nusimovęs triusikus, būčiau galėjęs su trečiokais konkuruoti. Bet nenusimoviau, tai tūsinau su šeštokais. Tai... Paėmus iš konteksto šitą frazę yra itin keista. Ne, žinau, pas mūsų Anykščius normalu, taip. O, tai ir po to, kai nenusmau triusiku, reikėjau gyras kilnot. Ir aš buvau vienintelis su ūsis jau, nes man pradėjo anksti barzdą augti.
Ai, tu tas, ne? Ir aš auginau, nu, taip, kodėl nežinai. Gruzinas. Jo, jo, jo. Ir aš su viena ranka iškėliau 120 kartų. Kokia gyrė? 16 kg. Atneškit gyrą, galiu parodyti drąsiai. Nu, tipo, galvos žmonės, kad tai feikinu, bet realiai, tipo, bet man ištvermė labai ilga yra. Nu, tipo, aš karvės kybrus nešioju nuo vaikystės. Tai man, tipo, nu, tipo, aš galiu kybrą išmesti. Ta kaimiečio stiprybė. Ta. Yra kažkiek, žinai. Bet yra tas reikalas, kad kaimiečio jėga yra, it's a real thing. Paspausti ranką. A, palauk biškį. Pas tave tvirta ranka. Jo, drėgna. Ir tu laimėjai tas? Jo, laimėjau pirmą vietą paimu. Realiai ir yra Google įsivestumėt, kas laimėjo gyro varžybą šeštoko konkursą, Vaidas Gincevičius. 93. Buvo pakila. Buvo. Ir yra du dvyliktokas ir šalia du šeštokai. Ir, jo, aš tikrųjų, taip ir buvo. Kad, ar tu darai treštoką prie šeštokus? Dariau, aš neužaugo. Bet jie, aš tikrųjų, jų mažas ūgis. Ir jie atrodo trigubai storesni už mane, nes tipo, ir išsipūtė, kaip broileriai, vištos, nu, tipo, tai galėjau gauti malkų realį nuo jų, bet jie neturėjo ištvermės, nes jie turbūt ant metano gal sportavo, nežinau, šeštokai ant metankės turbūt. O, žinai, visas natūralus. Jau čia labai nori laimėti. Realiai aš vikingus, realiai aš Ragnar, jeigu esi matęs filmą, vikingus. Kai siubinga yra, kai, nes aš įsivaizduoju, kad yra tokių žmonių, kurie šeštokai, tipo, tu turi laimėti ir leidžia metankę. Aš turiu laimėti! Bet palauk, čia atino dvyliktokas, kiam 6 kg. Ir aš laimiu. Grinai patirtim. Jo. Ir žinai, vakar jie darė blogai. Jie visi technikas nemokėjo normalios. Jie iš nu, tipo, biški pasikėlė iki viršaus, stumai viršų, žinai. O aš fizika. Ai, tu ėjai ant... Nu, aš kaip suvirviam. Ant pagreidžio. Aš kaip arklio vadeliot, žinai, priprat. Arba kaip šūnį plakt. Malonu. Ne Doniuką. Doniukas buvo geriausias šuo. Realiai pas mus buvo kitas šuo, Džeris. Ir aš buvau mokyklai kaip tik. Ir atėjo toks debilas medžiotojas, daunas yra, nušaučiu vietai dabar, jeigu atėtų, aš nušaučiu. Ir jisai pradėjo spardyti mano šūnį. Nu, tipo. Kodėl? Nes, tipo... Jis loja ant manęs, taip aiškina jisai. Aš buvau vaikas tada. Ir po to praėjo kažkiek metų, aš turiu dramblę atminti, prisiminiau, kad čia jisai tai padarė, tai aš jo žironus sudaužiau, kuris kainuoja 8 eurų. Nu, tipo. Kaip? Nu, tipo, jis buvo apgirtas ir atvarė pas mus kažkaip į kiemą ir paliko savo ginklą. Žironus ir užmygo. Čivakas atvarė pas tave į kiemą ir paliko savo ginklą? Nu, yra miškas. Yra kaimelis, o mūsų namas stovi grinai ant tranzitinis, žinai. Reik šlagbaumų dėti arba kažką nusipirkti pas mus. Tranzitinė sadyba. Tai va, tranzitinė sadyba. Galvans, kad tipo eina, ai, reik prisėsti ant laiptų, užmygo, tada žironus upisi ir tai čia tokia karma. O tai jisai žino, kad tu tai padarėjai? Ne, manau. Čia pirmas kartas, kai tu pasakai tai? Manau, jo. O jisai dar gyvas? Gyvas ir aš manau, dar kad galimai turi šautuvą ir jisai galėtų būti tas žmogus. Ir jisai durnas yra. Durnas. Tai jisai, tai galvoja. Žiūrėk, jisai yra durnas. Vyras, tai to pasiekoje greičiausiai nėra labai turtingas. Mhm. Bet šautuvai brangus, žinok. Bet jisai turi. Žino dabar, kad tu 1 eurų jo sudaužiai. Jo. Ir jisai žino, kur tu gyveni. Mhm. Tai toksai momentas yra, ne? Gali, mes turėsime šitą iškirpti, ar ne? Ne, visų turkoj. Aš drąsiai varyčiau kovot, bet realiai, kol aš sužiuočiau, man tėvai jau būtų susišaudyti spėjai. Tai ta... Adonis irgi pabėgis, nes jis išmokys nuo ginklą bėgti. Nieko nevien. Nu, tai svarbiausia žmonės pabėgtų. Jo. Doniuks. Doniuks svarbiausia. Tu, kai sulaukiai heito savo, tu dar vis reaguoji, ar ne? Dar vis skauda? Žinai, aš ne, dėl heito tai nekaipiu dėmesio. Man labiausiai nervuoja, kai žmonės aiškina man, kaip daryti. Tarkim, dabar darau plaustą, ne? Man žmonės parašė, tai kodėl nedarai su jūrinė plokštė? Taigi yra tokia jūrinė plokštė, daug geriau bus. Aš žinau, kad yra, bet yra 3 kartus brangesnė. Aš darau taip, kad tipo, man būtų pigiausias variantas ir maks laikytų mėnesį laiką. Viskas, aš daugiau, nereikia man ten daugiau, žinai. Tu darai optimalinėje variantą. Taip. Nu, tipo, kam daugiau, žinai. Nu, tipo, nes jie galvoja, tipo, tai tau čia laikys labai ilgai. Lyg aš, tipo,
pasidarau plaustą ir pradedu plaukyti kiekvieną mėnesį. Taip, man reikia Klaipėdos, atsivežu plaustą ir plaukiu. Jo, va taip masto turbūt. Ir tau yra daug patarimų duodama. Taip, ir man labai smarkiai nervina tokie patarimai. Ar būna patarimų, kurie tau yra nesusiję su video, tiesiog žmonės nusprendžia tau patarti, kaip tau gyventi? Jokonis Rolandas buvo patarimą davęs. Sako, turiu vadybininką. Ne, aš galiu būti tavo vadybininkas. Gerai, 3000 eurų, nevėr. Išmanis. Dar vis skauda. Jis kažkur čia Kaune yra realiai. Tas Jokonis. Yra čia Jokonis? Gal išnyręs lavonas jo čia. Ne, man atrodo, jį uždarėm, a, ne uždarėm. Man atrodo, jis, žinau, kad prarado savo advokato licenciją, nes jis advokatas buvo. Ir žmonės prisitysė šio, man atrodo, 200 tūkstančių kažkas tokio. Jis ant tiek buvo apipysę žmonės. Oi, tai aš irgi esu turėjęs tokių prodiuserių. What's up? labai mėly. Bet prodiuseriai, jie turi būti bibeiti, tam, kad jie tvarkytų reikalus, žinai. Tipo, jie tie kovotojai už tave, išskyrus tada, kai jie nusprendžia, kad jie iš tavęs pavoks. Vienas vis tiek, turi būti kažkas turtingesnis, tai turbūt prodiuseriai, žinai, savo viską pasiemo. Žiūrėk, o kai tu, pavyzdžiui, vaidini, kiek tu jautiesi patobulėjęs mele? Mele? Jeigu tu, jeigu tau reikia meluoti, pavyzdžiui, dabar. Easy? Praktiškai, man visas gyvenimas yra melas. Dabar aš galiu išnykti. Turi dalykus? Dalykus? Turiu. Žiūrėkit, mes norime dabar, aš paprašiau Vaidoto, mes dabar norime pažaisti vieną tokį žaidimą, kuris yra... Esmė jo yra tokia. Mes abudu sugalvojame, parašėme, mes turime po 4 istorijas. 2 iš jų yra teisybė ir 2 yra melas. Ir mes dabar kiekvieną skaitysime po 1 istoriją, o kitas turės 5 klausimus ir turės po tų 5 klausimų atspėti, ar ta istorija yra tiesa ar melas. Tu nori pradėti ar man pradėti? Aš pradėsiu. Gerai, tada, nes mes turime 1, 2, 3, 4 vokus. Ir abudu turime apsimesti, kad ta istorija, kurią ką tik perskaitė, yra teisybė. Paimkime voką numeris 3. Ant minučių žaidžiu, biškį palaukiu. Mano tėvas, pjaudamas malkas, nupjovė mano rankas nykštį. Tavo rankos nykštį. Taip, mano rankas nykštį nupjoja. Kiek tau metų buvo tada? 17 metų man buvo. Iki kiek buvo nupjautas nykštys? Iki pusės. Parodyk, ta prasme, iki kiek. Nu, 5% nupjovis kabėjo. Ir sakė tėvas, dabar gali pakviesti Mantą, o tu gali žaisti kompiuterį. Sakė, dabar... Tavo tėvas dabar... tau nupjovė nykštį. Taip. Ir tiesiog pakeitė sūnų. Taip, visiškai tai teisingai. Čia yra labiausiai troškūnai things. Ir sako, tipo, ai nieko, čia musės įkasta. Kaip musės įkasta. Po to, kai tau kabėjo, ar tu važiavai į ligoninę? Važiavau į ligoninę. Ką tavo mama sakė tėvui? Gal vežam? Gal vežam? Jo. A gal važiuojam rytoj, nes dar išsiųst reik prekes prie to pačio? Ok, aš sakau, kad šita istorija yra absoliutus bullshitas. Ne. Rimtai? Oh, damn! Rimtai tavo tėvas tau nupjovė pirštai ir pasakė, tipo, kad viskas tvarkoji, tiesiog tavo brolius pakeis tave? Jo. Nu, tėvas steigis. Jisai rūpinasi ne to, kad tavo pirštas nupjautas, o to, kad darbas nepabaigtas. Jo, kad neiškviestų darbo apsaugos. Ir realiai, žinokis buvo, kad tėvas nupjovė nykštį. Nuvažiavom į ligoninę ir, tipo, daktaras sako, čia reikia visiškai nupjauti pirštinės realitoje, taip pat tau jis nebereikalingas. Čia nykščiuose. Taip, ir aš jam sakau, ne, susiūkit pirštą, ir viskas laikysis.
ne, čia reikia nurėžti visą, nesistingi, bet sužinai. Tu derėjaisi dėl tai savo piršto. Aš jam motivacijas kalbėjau, vos ne, kad, tipo, žiūrėk, gyvenimas gražus, aš galiu turėti pirštą. Tu jau tada turėjai savo kaimiečio dirbtuvį, tipo, tą tokį pašėlį. Čia galima, kepurę užsidėjęs. Čia galima prisiūdėrę. Siūna. Čia neina, žinau. Jo, tai prisiūvo pirštą. Jis nebuvo nuplyšęs iki galo. Jis buvo per sanrį nupjautas iki pusės ir taip maskatavo. Ir taip prisiūvo ir sako, ne, jeigu prisiūvo, sako, tu nelankstysi visiškai tą pirštą. Bet realiai gal 6 mėnesius sproktavau. Gyra mažą kilnojų nykščio. Kai čivakas tiesiog tingėjo dirbti. Ir veikia nykštys. O įsivaizduok, kiek yra žmonių, kurie vaikšta tipo, be kojos, be ausies, dėl to, kad, tai žinau, nieko gero, žinai. Nesilankstys tau, jinai, bet čia ausis. Jiems reikėti, sako, motivacija. Davai, galit duot kojines, kad nenušalčiau kojų daugiau ir būtų jam tiesiog kojas ataugytam bomžui. Ne, ne, žinok, reikia pjauti. Žinok, čia reikia pjauti. Žmogus turėjo hobį. Jo, aš tikiuosi. Nes man dėdė irgi buvo, žinok, su bulgarkė pjauna, su bulgarkė, bet užsidėjęs dratinį šepitį, išveitė traukinį. Nu, taip pat dažus šveitė, jam pagavo pirštinę ir įtraukė biškį pirštą, jam vos pirštą galiuką įpjovė, ta bulgarkė, žinai, ir tipo nurižė visiškai pirštą, išmetė šunį, nu, tipo, va taip, taip pat ten nieks nesistraskina. Realiai, jeigu, tipo, įsizduok, jeigu įsipjaučiau kaklą, ne, tu čia galva. Ne, ne, žinau, galva, čia... Čia, ne, ne, čia... Nebeturit sunaus. Turiu blogų naujienų. Jūsų sūnus mirė. Aš dar gyvas! Ne, ne, pjausim galvą. Motivacija šneko sūnus. Augin galvą. Yra šūnį prisiūvę atgal. Kodėl man negalit prisiūt? O, nykščio ligoninė. Nu, oi, gerai. Palauk. Ne, nykščio ligoninė. Ne, nykščio. Man tėvai ten dar gydysis. Ne, nykščio ligoninė. Vilniaus ligoninė. Ai, Vilniaus čia? Vilniaus. Ai, tai iš kaimo atvažiavot, no. Ko jūs norit? Na, iš. Gerai, 1, 2, 3, 4. 2. Iš Matiekas man buvo. Ne, jis baidės. Iš lietuvių, tiksliau, Matiekas. Aš turėjau iš Matiekas 2. Aš ne. 2, 2, 1, 2, 2, 2 turėjau. Po... Ten jis nebuvo už Matieką. Ok. Už tai, kad mane leido pasidaryti vėlyvo išsiregistravimo. Nu... Bala, išnuoju, aš labai negirdėjau. Už tai, kad tipo, viešbutis man neleido pasidaryti vėlyvo išsiregistravimo. Išsiregistravimo. Late check-out'as yra toks reikalas. Jo. Prikakojau tam viešbučiu į spintą. Gerai, kokį didumą spintą? Ten tokia atidaroma holė. O kai atsitupiu į spintą, alkūnės rėmėsi į šoną? Aš netupiau į spintą, aš buvau per slenkstelį, kojos buvo čia, slenkstelis ir tada spinta. Skistumas išmato. Skistas, kietas. Kas buvo keiščiausia po tos stadijos, kurios tai aš dariau ir kaip tai... Aš galvojau, kad tenais bus drygst. O gavosi pakankamai mediciniškai sveikos konsistencijos riestainis. O kur ėjai po šito įvykio? Kur įsičekinęs ėjai? Mes turėjome skristi į Lietuvą atgal, nes aš Lietuvoj to nedaryčiau, nes kažką tai, o mes tenais buvome užsienyje. Tai... O tu kvepalus vežėsi su savim, ar ne? Kaip? Kvepalus vežėsi su savim kažkur? Visą laiką, taip. Aš manau, kad tai yra tiesa. Nes tu galėjai pasikvėpinti, prišykti. Nu, tipo, nes aš galvoju, žiūrėk, juk taip galėjau, įsivaizduoju tave. Tu prišikai, sakai, normalios konsistencijos, reiškia, batų neįsipurvinai. Tai reiškia, galėjai pasikvėpinti ir skristi atgal. Taip. Taip ir... Tu teisingai mastai. Bet šita istorija nėra tiesa. Ne. Ne, aš nesu to padaręs. You crazy, bro? You crazy, bro? Prišik. Ne, aš esu žmonių, kurie krešino mūsų vakarėlį, striukės apmyžęs vanioj. Bet prišik tai spinta, aš nekoksai iškrypelis. Nes, tipo, kai tu ši... Nu, būtum ir primyžęs to pačiu. Gerai. Koks man? 4. Tu ne tą ištraukiai. Pas tave su katukais.
Mano mama slapčia norėjo padaryti, kad aš būčiau mergaitė. Kaip galima slapčia norėti? Nu, tarkim, jeigu kažkur sako, jeigu tu būtum berniukas, sakytų, einam abu pasivaikščiot. O man sakydavo, einam abi pasivaikščiot. Ir aš mažas. Gerai. Gerai, aš dabar kol kas dar neklausimai, bet tu esi trečias vaikas, ane? Jo. Ir buvo du, tu turi du brolius. Du vyriškus brolius. Ir tu esi trečias, ir tai gali būti, kad tavo mama labai norėjo mergaitės. Galimai. Ar tavo mama tave rengdavo mergaitiškais drabužiais? Ne, nerengdavo, bet liepdavo auginti plaukus ilgus. Iš kur tu sužinojai, kad jis norėjo, kad tu būtų mergaitė? Ar tu buvai sąmoningo amžiaus? Kada tu supratai, kad tavo mama nori, kad tu būtų mergaitė? Bliam, man žinok, nuo vaikystės. Realiai tavo galvoju, man labiausiai tai dėl plaukų būdavo, nes pindavo kasas, tada pirkdavo tamponų, ne. Grūsdavo į ertmes. Pimpalą leisdavo įkišti vidų. Nu, to nebūdavo. Vaidut, paslėp pimpaliuką vaidutė, tarp kojyčių. Vaidindavo vaidutė, realiai. Va, vaidutė, paslėp pimpaliuką tarp kojyčių. Tevelį įdėmiau. Tevelis nuprausta pirtį. Ok. Ne, aš sakau, kad tai bullshit. Ne, irgi tikra istorija. Kas tu? Tai... Kas tu ir kodėl? Oh, damn! Aš abudu prašau, aš viskas, aš pralošiau šitą. Jis rimtai norėjo, kad būtų mergaitė? Mhm. Nu, tipo, gal norėjo, kad būčiau į kokių 16 metų, sakyčiau. Po to, tipo, pizdų, visą pavau, paleidžia. Ne, bet, nu, tipo... Ta, kada jaunai susitaikė su to, kad tu nebūsi mergaitė? Pavau, žinokiai buvo. Kai barzda pradėjo augti? Panašiai, anksčiau, žinok, nes, tipo, buvo tokios kelias situacijas. Pirmas, labiausiai headshotą gavau, kai, tipo, mes visą laiką laukdavom autobuso, ne autobuso telį, bet ant tokio posūkio. Ir aš ten su Mantu ir Ryčiu laukiu autobuso ir atėjom kažkokias babutės. Ir sako, Mantui su Ryčiu sako, tipo, oi, kokie gražus berniukai, žinau, kad šitie, tipo, meilučio, nu, mano tėvo. Aha. O šita, kokia graži mergaitė, kino, galvoj, aš sakau, aš berniukas. Ne, sako, tu mergaitė, galvoj, tikrai nesąna. Ir, tipo, vos ne, sako, įrodyk. Ir aš žiaurus įsiparinu, tipo, nusmau kelnes, parodžiu savo bibį. Man buvo vieni metai, realiai, ne vieni metai. Tave buvo ant tiek lengva jį manipuliuoti, parodyti savo pimpalą? Jėzus, jo. Realiai, jinai pedofilė. Ai, va, kodėl tu po to pastrečiokus į grupę nevienojai. O antras etapas buvo, kai, tipo, į Anykščius varė mamą apsikirpt plaukų, mama važiavo apsikirpt plaukų, ir gavos taip, kad mama nukirpo, aš tiesiog laukiu, gal mama nukirps, ir sako, tipo, o šitos mergaitės nereikia nukirpti. O man tada buvo jau kokių 12 metų realiai. Eik tu savo. Ir atsimenu, tipo, visus apsižliumbęs, grįžau namo ir sakau, tėvai, viskas kerpi plaukus. Ir tipo, mama sako, ne, nekirp, tipo, tėvai, nekirp. Wow. Ir tėvas nuskuta mane plikai. Nice. Ir va, tada aš jau bandytas buvau. Kokia graži mergaitė serganti. Ok, aš dviejų nepataikiau. Mūsų taip. Šitas žaidimas iš tavo pusės jau yra baigtas, bet dar norime dar vieną mano išklausyti istoriją. Mhm. Ok, čia yra dabar dvi teisingos ir viena neteisinga. Dvi tiesos ir vienas melas. Davai, trečia. Aš beje sumakliavojau, tai aš nežinau, kas čia bus. Mhm. Tas man ir tas pats. O norėsi mano melus išgirsti? Aš esu sekstinės su Monika Šalčiūtė. Kelintais metais? Velniai žino, kuriais aš dabar neprisimenu. Turėjo bet buvo, buvo šitas... Ne, dar neturėjo šuns. Buvo šuolis tokia televizijos laida. Mhm. Mhm. Blamba. O jinai rašo tvarkingai? Jinai kars nuo karto nemoka, kad kablelis ir tada tarpas. A. Bet šiaip netobula, neidealu, bet ten... Ar jinai daugiau girdavo save ar tave? Jis pasakodavo, tipo, kaip...
Nu, jinai tokia, žinai, tipo... Jei labai reitingai rūpėdavo jinai, jos. Pas ją labai tipo, su fantazija blogai. Jinai nemokėjo papasakoti dalykų. Jinai pradėdavo... labai būdavo... Jinai pradeda pasakoti, tipo, jau ką darys. Ir tada pradeda apie ten kažkokius tai... Nu, labai mėtos ir... Nu, kaip pas voverę, žinai, kur, tipo, ten... Nu, ten pradeda pasakoti kažką, tada pradeda, kad, tipo, kad... O, žinai, aš čia šiandien ten buvau parduotuvėje kažką. Tai, vat, nu, pas jie toksai, vat, sekstinimas. O tau atsistoja nuo to, ar ne? In and out. Tipo, tai taip, tai anaip. Nu, jinai, tipo, numuždavo visą laiką su savo pasakojimais apie, tipo, jau kur viskas jau įsijaučiam kažką tai pasakoti vienas kitam. Ir pavyzdžiui, aš jai parašau kažką tai žoskai seksi, ir jinai atsako, tipo, kur, o aš beje batus tenais, tipo, kažkokius taip pirkau. Nu, tokių, vat, nesąmonių. Galiu jau spėt, manau. Nu? Aš manau, kad esi seksinis su Šulčiute. Sekstinis. Nes labai pažįstama situacija, kolega. Labai. Tipo, kableliai. Šuns ilgesys, voverės ilgesys. Tadu, geras. Nu, tipo. Ir mes esame absoliučiai vienas kito antipodai. Mhm. Nes tai nėra tiesa, aš niekada nesu. Aš tiesiog ją pažįstu, dėl to aš įsivaizduoju, kad jis taip sekstintų. Tipo, kur, o tada aš nusiėmiau liemenuką. Beje, aš apie liemenukus, tai aš tau galiu papasakoti. Žinai, kur būna žmonės, kurie gali valandų valandomis kalbėti apie nieką. Aš tai žinau, kai jinai rašyt. Ne, jokau, nesuseks, nesu jam. Bet klausinėjau dėl tų reitingų, nes labai senai kažkiek bendraudom, jinai vis laiką save labai bando aukščiau iškelti labai smarkiai. Dėl to klausiu dėl tavęs, ar save labai kelia aukščiau, žinai. Ir būčiau tai... tave prigavęs labai lengvai. Tu kabinai kažkada tai šilčiau? Ne, vat, kas iš to? Kas iš to iš kaimų? Ką aš tau, girdi? Ką aš tau, prie šaibų? Gerai. Draugai, žiūrėkit, padarykime dabar trumpą pertraukėlę. Mes turime po dvi istorijas. Vaidoto yra dvi melagienos, o mano yra dvi tikros. Ir iš karto po pertraukos mes jas atsakysim. Aš tau papasakosiu dvi savo istorijas, kurių aš niekada niekam nesu pasakojęs. Žoskai geros istorijos, beje. Ir jeigu jūs norite užduoti klausimą Vaidotui arba Muniam, mes tenais turime stalą ant terasos ir tenais yra mėlynas kibiriukas ir yra daug lapukų. Parašykite ranka klausimą, sumeskite į kibiriuką ir antroji daly mes jį atsakysime. Ai beje, dar tik tai vienas reikalas, aš dar turiu tas dvi tikras istorijas, kurių tu neišsitraukiai. Ačiū jums labai, pono Žilvinai. Ir aš noriu išgirst. Ok. Čia yra dvi istorijos, kurių aš niekada niekur nesu pasakojęs. Aš jas laikiau kažkokia tai ypatingai progai. Ir man atrodo, kad ta proga yra čia ir dabar. Tai rinkitės iš vienas arba keturi. Vienas. Ir tik tai noriu priminti, kad mano dvi melagienos jau yra išėjusios. Mhm. Esu dvi naktis nakvojęs areštinėje Škotijoje. Kodėl? Nes buvo labai linksma. Ar buvo į narkotikų, ar alkoholis? Ten kažkaip tai gavosi, kad labai gerai viskas buvo. Ir narkotikai. Manęs nenorėjo įleisti į klubą. Ir manęs nenorėjo įleisti į klubą ir tas apsauginis, kuris nenorėjo įleisti į klubą, nusprendė, kad jam, nu, tenai žodžiu, tipo, yra, tavęs, pavyzdžiui, kad nors yra neįleidę į klubą. Aš niekad nesu ėjęs, bet aš buvau areštinį Afrikai. Va tu taip užlysi ant mano parado. Nu, bet gerai, tiesa. Ne, gerai. Nu, gerai, žodžiu. Manęs nenorėjo įleisti į klubą, kuriame buvo mano draugai. Aha. Aš sakau, tipo, įleisti, taigi viskas tvarkoja, čia tik tai mano draugas girtas. Nes jis nenorėjo mūsų įleisti, nes mano draugas buvo trūkęs. Ir sako, nifiga, jūs abudu, tipo, neįeisti, nes tavo draugas trūkęs. Sakau, čia yra diskriminacija. Sako, ne, nėra diskriminacija. Nu, aš sakau, tada aš tau papūsiu dūmų į veidą. Jis sako, tada aš tau trenksiu į veidą su kumstimi. Aš sakau, tai aš tau irgi tada atgal duosiu. Ir kol jisai buvo vienas, dar viskas gerai man sekėsi. Po to, kai jau keturiese buvo,
jau buvo blogiau. Ir įsivaizduok, policija atvažiavusi, susėmė ne tuos apsauginius keturis, o mane. O, kaip viešpat. O... Ir dėl to, kad mane paėmė penktadienio naktį, o teismas tik tai pirmadienį, tai mane paėmė penktadienio naktį, aš tenais gavau... Suknelę, sijoną. kai daviau čilt visiems. Ne, vienutė davė. Davė vienutė ir tipo... Ir aš, bet aš gudrus šeškas buvau toje vietoje. Kai mane jau pristatė į policijos komisariatą, aš įjungiau patį, nu jau tą mandagiausią save, kiek tik tai įmanoma. Ir kur sakiau, kad čia aš nesuprantu, kodėl čia taip įvyko, čia kažką tai. Ir aš iš karto jiems pasakiau, kad aš su viešas asmuo, prašau neišduoti mano informacijos niekam. Ir jie sako, tipo, o tai kaip čia taip? Sakau, nu pas jūs yra įstatymai ir manęs, nu, neišduokite. Ir tada jie pasigūglino mane ir atsidaro langelis po valandos, kai aš jau tenai sėdžiu ir pergalvoju visus savo sprendimus įvykusius gyvenime. Ir tai jau prižiūrėtoja, kuri, here you go, honey. Ir įkiša man storiausią įmanomą, storiausią laikraštį, kokį aš kad nors gyvenime esu matęs. Ir jinai man įkiša tą laikraštį, sako, here you go, honey. Ir aš sakau, thank you. Ir tai buvo pirmas ir paskutinis kartas, kai aš laikraštį perskaičiau nuo viršelio iki viršelio su visais skelbimais. Aš žinojau tą dieną, žinojau, mane paėmė 3 valandą nakties, tada atėjo rytas, tada atėjo kitas rytas. Ir tada jau aš turėjau... O gultai irgi buvo tie, kur suskilėm, kur nepatogu mėgoti? Ne, nu, tokie kaip klejonkės. Ai, žinai, tai tipa, kad... Ponus. Nes tenais ant jų yra gulėję apsimyžėliai. Ir aš. Ir tu. O tu buvai areštinėje Afrikoje. Bet ten ir pusė nakties. Nes taip... Ai, beje, aš tik tai, jeigu kartais žiūrėjęs, aš labai norėčiau padėkoti dar kartą savo broliui, kuris atėjo į mano į tą nuovadą Škotijos ir sudylino, kad mane išleistų be teismo pirmadienio ryte. Mano brolis, beje, nėra mano brolis. Jisai tiesiog yra lietuvis, kuris gyveno Edinburge ir kuris sudylino, kad mane paleistų be teismo. Nes kitaip man būtų buvus when I say peace, you say da! Please? Da. Nu, fainė. Bet... Nu gerai, o tu už ką Afrikoje sėdėjai? Buvo tai. Buvo nauji metai ir mes visokėjom centriukę. Tu iš karto rodai. Centriukė. Ir draugeliai padavė pralygintuvą tiesiog. Tiesiog pradavė pralygintuvą. Žmogus. Ir jis paėmė tą pralygintuvą. Nereik ir padavė kitam žmogui. Ir tada atėjo, sako, tu pavogi mano pragantuvą. Ir iš nieko, atėjo mentai, sako, jūs pagiai. Ir mus iš kartai pasakė. Va taip, apgavo. Vienokį, realiai. Per 3 sekundes. Kaip galima ant tiek? Tipo... Tai einit šitaip, jau areštiniai. Ir tipo, jie nekalbo angliškai. Ir nesprantė, kaip susišnekėti realiai. Lietuviškai šneki ir rodo. Jo, kad kažkaip mes išsišnekėjom. Kad tipo, namo čia mus pakišo. Norėjo mums parduoti tipo pralygintuvą, kažkas tokio, o pačios įstatymas yra, kad po 12 valandų negalima pardavinėti. Tai atrado tą žmogų. Pralygintuvą. Nieko negalima, jo, pralygintuvą. Ir atrado tipo tos žmonės, kurie pralygintuvą mums prakyšo, nes realiai jos irgi vedė kartu su mum. Ir juos pasadino, mus tiesiog paleido. Realiai tipo atrakino duris, mus leido išeiti, nu, pro tos vartus išeiti. Ir tipo jiems sako, sėskit čia. Tai va taip. Jūs darėte, tipo, estafetės, davėte petakus tiems žmonėms, kurie prailgintuvo jums bandė parduoti. Eik tu savo, už prailgintuvą. Šiaip, jeigu aš sėdėčiau kalėjime už kažką, tai, nu, pavyzdžiui, aš sėdėčiau į kalėjimą už tai, kad aš žiūrėjau vaikų porno, aš irgi sakyčiau, kad grinai šitą istoriją pasakočiau. Ateina naktį. Prieina čivakas, duoda man prailgintuvą. Aš sakau, ką man tas prailgintuvas? 5 minutes later, aš čia už vaikų pornografiją. Vaikų pornografija. Mm-hmm. Koks kitas tavo tiesa? Nu gerai. Aš labai ilgai laukiu, kol galėsiu nusilaudinti šitą. Su bendrininkais pavogėme kavos už 530 litų ir bandėm realizuoti. Realizuoti? Realizuoti. Tai jau bandėt pardavėti? Bandėm parduoti.
Gerai. Kiek tu metų buvo, Lytai? Tai čia 12? 20. 20. Na, tai jau pakankamai... 20 metų ir mes paskaičiavom, kad kažkas tai 530-40 litų buvo pavogta suma. 30-40 litų pavogta? 530-40, prašyčiau. Mes su smulkmenė prasidėdavom. O tai keliesi? Čia visus planus buvo mane keistas. Aš tiesiog papasakosiu visą istoriją. Mano, aš esu iš Fabų. Fabai yra tas rajonas, kur jeigu tu matai, nu, tas go-getter mentality, jeigu tu matai galimybę, tu ją pasinaudoji. Skambina man draugas, klasiokas. Mes su juo nuo 14 metų pisam žaibą. Žaibas yra alus 9,2. Jisai sugadino mūsų moralinės vertybės ilgam. 20 metų jisai įsidarbina į... kaip čia dabar? Nu, tie žmonės, kurie daro degustacijas. Tai yra žmonės, kurie ten kažko sūrį, jeigu matai... Atsimena tuos laikus, kai parduotuvėse dar galima buvo ragauti sūrį. Arba sviestą. Tipo, kur ant pagaliuko tau duoda sviestą paragauti. Tipo, the fuck. Bet jie ir tie žmonės, tokie, kur perdėm entuziastingi. Ir jisai pradirba tame darbe 3 mėnesius. Jisai turi moką atlyginimą, bet jisai turi prisipisinėti prie žmonių ir kišti jiems šūdinus produktus dėl to, kad jiems reikia daugiau parduoti. Ir jisai po 3 mėnesių ant tiek užsipisęs ir ant tiek supykęs ant tos firmos, kad jisai gauna užsakymą dalinti šaltą kavą VGTU universitete. Ir jisai iš karto surezga planą. Jeigu aš dalinu šaltą kavą ir nėra jokios apskaitos, nieks nežino, kiek aš juos išdalinsiu. Mano kitas draugas, kuris turi automobilį, tėvo, ir jisai yra Ford Mondeo su tipo universalas, ir jį telpa daug dalykų. Ir jisai paskambina ir sako, primesk, dalinam kavą ir čia jau dahuja! Nieks nežiūri, kiek tu juos išdalini, gali gerti. Ir mes iš karto surezgam, kad tenais vienas eina dalinti, kitas neša kažką tai. Ir jiems duota yra ten 500 ten tų palečių. Ir mes iš jų kokius 200 pavogiam. Sunešam į draugo Mondeo ir mes išsivežam ir mes jaučiamės, nu, grinai kaip... Kaip, tipo, kaip ten Ocean's 11, žinai, tipo, kur mes ką tik pavogėm, mes pradėjom skaičiuoti. Viena skardinė parduotuvėje kainuoja tenais tiek, mes dar tenais litais, ten euro, litas 50, mes turime jų ten tiek palečių, mes paskaičiuojam virš 500 litų. Čia yra dachujuški, nu, tipo. Ir mes tada bandom jas prastumti. Ir mums pirmas pirkėjas nurodo įgaliojimo datą, kuri yra po 2 dienų. Ir mes turime išgerti 500 litų vertės kavų per 2 dienas. Tai jis naikinas? Kur jį pasidėjo? Išgėrėm. Vos širdutės nepamečiau. Ne, nu, tipo, kur buvo blogai tenais. Tenais buvo blogai. Veltai. Kažką išdaužėm, kažką, nu, nes, o ką daryti. No. Bet pavogėm daug dalykų, kurie baigėsi galiojimas kitą dieną ir... Šitas istorijas būčiau atspėjęs, iš tikrųjų. Nu, tipo. Būtum atspėjęs, kad aš vagis? Jo. O kaž, tipo, iš Fabų. Ai, nu jo, nu, iš kitos pusės. Jo. Koks pirmas Gerai. Klausimas? Eikime prie jūsų klausimų. Labai ačiū, kad jų primėtėte daug. Kada su Norbe kregždės projektas? Standartinis kregždės, klausimas. Standartinis kregždės. Kregždė yra BMW automobilis. Aha. Kregždė, žinau. Tai no. Trojkė, ne? Traukė. Ir, žinai, trojkė. Ai, trojkė. Turbūt. Duokite mums į monitorių, prašau, daugiau garso biškį. Ir, nes tipo, jau vaidotas nebegirdi visiškai. Vienas, smartu. Gerai, trojkė.
Trojkė yra BMW krekždė, čia yra ta raudona, su kuria jūs driftinat, ar ne? Panašiai kažkas panašaus, jo. Bet, tipo, aš biški driftinu su Norbertu, bet, tipo, gaunas, kad man nepatinka garsas padangų cipimo. Nuo šautavo turbūt irgi. Nu, tipo, kur... Greičiausiai, pas tavo PTSD įsijungia iš karto. Man nepatinka padangų cipimas, jau variklis ar baikės, bet tas padangų cipimas, žinai, kaip būna žmonės nemėgsta putplašio garsą, kad jie kai trina. Man nepatinka tas cipimas. Arba kaip su šakutė per... Jo, man, nu, taip, galiu kentėti, bet negaliu... Jeigu čia dabar kažkas važinėtų ratas, aš nenorėčiau klausyti. Nebūtų cool. Tai dėl to aš negaliu būti drifteris. Ir tu tiesiog metėjai krekždės projektą? Mečiau viskas. Viskas? Norbė? Ne. Jeigu būtų... Kaip buvo kitų Norbėj? Tu turėjai kažkokį tai kalbą pasiruošęs, kaip Norbėj pasakėjai, kad tarp mūsų viskas baigta? Bijau garsų. neturėjau. Žiūrėk, čia ne tu, ne tavo krekždės, tiesiog aš kitoks, aš pasikeičiau. Man labiau Opelis, priekinis varomas. Esi kad nors skyrėsis? Skyrisis? Taip, savo iniciatyva. Tipo, su pana? Taip. Palauk, dabar biškį sunku pagalvoti. Ar aš esu pirmas parašęs, įdomu. Jaučiu, ne. Ne? Jaučiu, taip, žinai... Tu nesi tas, kuris skiriasi? Tu tas, ne, kuris tempia iki galo? Ne, aš jauku nuskriaustas ir tada, tipo, šma, paliko. Tada galvoju, jauties... Tai yra geresnė. Tai yra, visuomenėje tai yra geresnė pozicija būti. Jo, tipo, aš buvau geresnis. Taip. Aš būčiau saugojęs šituos aš šiuos santykius tausojau ir saugojau, o jinai... Jinai ne. Nes aš per geras buvau. Gal. Jo. Visus kartus paliko. Kada paskutinį kartą lankėsi sekšope? Kai reikėjo daryti reklamas fantazijas.lt. Du kartus esu buvęs. Mes ant tiek turim inkliuzus dabar. Aš tarp kitką buvau irgi sekšope. Bet realiai, aš galvau, kad sekšope yra daug baisesnis dalykas, negu kai buvau nuėjęs. Labai, labai daug spalvų. Labai gražu. Ir nieko nėra, kad atrodo čiažiau nejauku. Man buvo keista, kai aš nuėjau į sekšopą ir aš suvokiau, kad... Didelę dalį dalykų aš tipo daryčiau. Mhm. Nu. Yra tas, o man labiausiai šnekas domina, ne tie vibratoriai, žinai, kažkas tokio. Man įdomus pats mechanizmai, kaip žmonės sugalvoja, tipo jos padaryti, būna, kad uždėtint varikliuką su alkūniniu tokį, nu kaip gravižys veikia. Taip, ir tu suvoki, kad kažkur tai pasaulyje yra sekso Edisonas. No. Ką, jis neturi ką veikti, tas, kuris, tipo, o kaip čia galima būtų? Abie, fantazijos.lt, jeigu norite, aš jums galiu parduoti savo sugalvotą džinglą jums. Tai yra tikrosios išdykelės, perdaryta daina, bet jūs galite ją naudoti kaip reklamai. Ir jis skamba, nori, vyra savo nori, kad važinka masturboto ir gražus. O jeigu būtum seks to iš tų kurėjas, ne? Kokį galvoj sukurtum tu? Aš ką sukurčiau? Ar neturi galvoj to, kad čia reiktų biški patobulinti, tarkim, su dviračiu tikrai išeitų? Šiaip man labai labai sudėtinga yra, nes kai aš žiūriu dokumentikas apie tuos vyrus, kurie užsisakinėja real sex dolls, kaip tu tą pamuši? Nu, aš įsivaizduoju, aš pavyzdžiui, ką esu bandęs, tai tipo, yra toksai vibruojantis kiaušinėlis. Mhm. Ir man Rolka Mackevičius, tipo kažkada, tai kai dar radistuose buvau, užrodė, sako, yra toksai vibruojantis kiaušinėlis ir sako, pasibandyk, tipo sakė, viskam. Ir aš pasibandžiau. Išgėriu. Ir iš tiesų, tenais yra, nu, kažką tai. Bet, nu, kiek tu su to kiaušiniu, žinai, buvo visės? Nu, kuris, tu, tipo, užsikabinant kiaušinį? Tenais toksai yra, nu, pliamba, toksai dalykas, bet jisai yra ant laido ir, ir jisai vibruoja. Ir, tipo, ir tu jį gali visur... Kol kas tiesiog telefonas. Tipo, prie į dantis gali... ir jisai visur vibruojasi. Mhm. Tai va. Nėra mašinos, kad automobilių, jeigu važiuoji su automobiliu, kad būtų tik sekstojas kažkas irgi panašaus. Nes, pavyzdžiui, dviratis yra, ne? Nu, sėdynė ten nusijama.
Tu darėjai, tarp kitko, seks dviratį. Dariau. Tai buvo signalizacija nuo vagių. Nuo vagių. Ne, žinai, dėl ko dariau? Pamačiau Gian, kad jai pavogė dviratį ir sako, nekenčiu vagių, kažkas tokio. Galvoju, aš padarysiu dviračio. Oh, nice. Nuo vagių. Beje, Gian yra vienas iš mėgstamiausių mano žmonių pasaulyje. Mm. Taip, jinai yra... Nu, šiandien pabaigė savo statulą, jinai išdegint, jeigu matėjau. Jo, tarp kitko, jeigu kas nors dar nesekat, pasiekite Gian, jinai yra ne tik, kad tipo tobulą dainų kūrėją, bet kartu yra ir keramikė pasaulinės klasės. Ir pasie labai geras humoro jausmas. Žoskai. Labai juodas, iš tikrųjų. Nu, jinai yra ant tiek freakė, kad man... Bet jie... Abudu, tipo, su Roku jie, nu, visiškai kosmonautai. Tai va. Kas iš Lietuvos žymių žmonių yra... Dalbojovai. Cheese. Yra paslaidinęs į tavo DM. Ai, kas tiesiog parašė į mano DM? Tai viskas? Tai... Visi? Ne visi. Nu, bet tai... Gerai, tada konkretizuokime. Mhm. Kuris iš Lietuvos žymių žmonių, kuris yra tave padėjėminęs, tau paliko patį didžiausią įspūdį, kur buvo... Katleris. Ok. Aš didžiausias fanas Katlerio. Realiai, jis tik taip į teliką pradėjo lysti, jis jau man buvo, aš jo didžiausias fanas buvau. Ir kai pirmą kartą parašė Katleris, buvo toks, oi, tu nuo Katleris parašė. Nice. Jo pirmą žinutę buvo, vaidėlį, kad tu suprastum, kokie lietuviai yra pyderai. Nes jis kažkokį video buvo sukūręs ir kažkokį komentarą heitino, jis žiauriai smarkiai ir kažką ten parašė, tiesiog palaikino ir tada jis parašė man į PM. Nice. Ir tada nice. Mes sukūrėm kaimo policiją, realiai nuo to vis prie. Kaimo policija buvo visiškai tobulas reikalas. Man, aš dar vis dabar, kai galvoju apie skečio, nu, tipo tobulo skečio reikalą, aš visą laiką prisimenu, kaip Katleris, čiulkit bybį, pyder, mentai čiulkit bybį, ir įsirėžė į daržinę tavo, ir jisai to neplanavo, bet jisai išliko personažę. Tai buvo... Realiai, jisai pirmą kartą gyvenimą ant moco lypo tada. Taip, taip. Ir jisai nemokėjo net gazą spausti. Jisai, aš nežinau, kaip veikia jos smegenys, bet jisai gazą spausdavo ne taip apačion, jisai viršun kelio. Aš nežinau, nu vaikysės atrodo taip laužė, žinai, o jisai virš. Ir toks buvo, taip apačion. Aš kaip pirmą kartą rūkiau, aš galvojau, kad reikia pūsti cigaretę. Aš panašiai dabar rūkau. Man kai reikia vaidinti, reikia tipo vaidinti, kad rūkau. Man sako, tu negali vaidinti tokios scenos, nes tu nemoki rūkyti, nes reališkai rūkau. Man žantai išsipučia, aš netraukiu. Aš jau dabar matau, kad tu tipo nemoki rūkyti, nes niekas nerūko va taip. Taip, kaip. Taip, nu tai gerai, tai jeigu tai yra tarakonas, tai tu jį taip rūkai. O tai kaip, yra išsidai? Ne, yra, aš pavyzdžiui visą laiką per filmus matau, kas rūko, kas nerūko, nes yra dviejų pirštų reikalas ir yra ant riešo. Per metus bet, išdirbtas reikalas. Niekas taip nerūko. Bet tai taip patogu iškart sprikta. Nu, pagalvok, pats priėmė. Tai yra perėmimas. Spriktas nėra apie spriktą. Spriktas yra apie perėmimą. Kai tu rūkai cigaretę taip, tu ją prisėdi prie lūpų, tada perėmė su taip ir paukšt. Va čia tame yra. Tu kai nerūkantis, tu net nesupranti. Man patogiau. Man pasisūkis daug patogiau. Lėčiau. Lietuvos. Bet dėl to, kad tu tik tai matydavai visą laiką įspūdį tau sukeldavo paskutinis dūmas, kur prie kebabinės matydavai marozos prieš tai, kai tau... Va, realiai, iškai buvo vaikas. Pirmą kartą rūkiau kokių 3 metų. 3 metų? Jo, 3 man atrodo pagavo pirmą kartą, tai vaikas kas tokio. Ir taip, mes rūkėm tos bykus, tai va taip ir buvo. 3 metų. Nu, palieko. Mano Leonas vaikšto į darželį nu, su 3 metų vaikais. Aš tikrai. Jie moka, tipo... Jei patinka šitai nelė, tai suplok. Aš. Ir stovi šalia čuvakų. Tai kaišių, da. Kaišių, nesaunės. Su treningai žiūrė. Su krekždė atvarės. Girdė, ką po to? Nu jo, 3 metų. Su manto rūkiam, su broliu. Ir mus pagavo. Geras. Tai va, čia pirmą kartą. O po to
iš dėdės pavogėm tą primos, man atrodo, tai tokia raudoni būdo, tokia labai galingi, žinai. Astra prima, jo. Kažkas panašaus, tai tą buvom surūkę ir man atrodo, čia buvo paskutinę kartą, kada rankiau, nes džiaugiu smarkiai apsvėmiau. Na, visiškai nesąmonė yra prima ir astra. Gerai. O, oh, ok, klasika. Kill, marry, fuck. Doniukas Jankevičius Šalčiūtė. Nice. Kill, marry, fuck. Doniukas Jankevičius Šalčiūtė, kill, marry, fuck. Jeigu pripise būtumėm. Nu, tipo, tavęs norėčiau žudyti, žinai. Ne, nu, tipo... Bet ir Doniuką pysti nenori. Bet žiūrėk. Gerai, bet žiūrėk, tipo... Nu gerai, kill, marry, fuck, o aš tau duosiu kitą sąlygą. Uh-huh. Doniukas Jankevičius Šalčiūtė, uh-huh. Kill, marry, fuck. Aš galvoju. Šalčiūtė nužudyčiau, realiai. Nu, jau, ką. O, seksistas. Taip, nes, nu kam, nieko iš to negaučiau. Nu, tipo, bent vieną, kažką gautum. Šešis metus gaučiau. Tad, su tavim negalėčiau gyventi, realiai. Nors tik gražiai gyvenim, vakar buvau pas Justiną. Tai mane išpistama su Deniuku apsiženytum. Taip, čia kaip ir... taip. Bet čia easy. Bet čia easy. Ok. Aš taip ir būčiau nuspėjęs, žinok. Uh-huh. Bet gerai. O dabar, pavyzdžiui, mes atsidurėm negyvenamoj saloj. O. Yra Doniukas, aš, Monika, tu. Ir mes visi, tipo, ir nėra maisto. Nėra jokių kitų gyvūnų. Man atrodo, šuns mėsą nėra skani. Bet aš ir klausiu, tipo, kas tau būtų, ar Doniukas negali valgyti. Kas atsidurtų ant iešmo? Ar žmogus, ar... O jeigu, žiūrėk. Labai staigiai viską neužudai, bet tarkim, seksus minėjus su Šalčiūtė pasidarai vaikų ir embrionus valgai. Jie yra sveikiausi. Kodėl, pavyzdžiui, kai karvė atsivydo teroką... Bet tu 9 mėnesius reikia laukti. Nu, gerai, embrionus tai ne 9. Tipo... Ne, tu porą savaičių gali įpil. Nu jo, bet tau reikia tipo, pasigaminti tada tą kabeklį, žinai, kur tipo, ištraukti. Užkabinti dar priedo reikia. Yra ką užkabinti, žinok. Aš tau sakau, jeigu pasidarai iš šakos kabeklį, embrioną iš gimdos ištraukti ir ką veikti. Sustipinu dviračiu. Nes jie tenai įsikabinę, žinai, trauki. Mhm. Matau jau komentarus mergų šitą temą. Nereikėjo pastoti. Ar ruošies stand-upinti? Dabar klausim, žinai, bairių vokti nebegalima, kaip suprantu. Čia jau kyšo koja. Čia jau kyšo koja. Žos, kai užpisa, kad nebegalima bajerį vokti. Ir... Taip, atrodo, kad ir norėčiau, bet to pačiu ir atrodo, gal dar reikia biškį pribręst, prigyventi ir tada tik eit, žinai. Galėčiau, aišku, eiti ir daryti palyginimus, tipo miesto ir kaimo labiau tokius dalykus, nes aš, nu, arba nesamnešnekėt, kurt iš fantazijos, iš galvos kažką, žinai. Bet realiai jau tokių yra Lietuvoje daug, žinai, klajumas pats savo. Bet nėra, nu, nėra skirtumo, žinai, tipo, tu, kai užlipi ant scenos yra vienintelė sąlyga, kad tu būtum juokingas. Mhm. Ir aš, pavyzdžiui, dabar, kai lipu į stand-up comedy sceną, tai yra, nu, taip jauna, nes tu užsiparinęs esi, nes tu jau turi reputaciją. Mhm. Ir tu negali būti nejuokingas, nes tada, tipo, nu, ir tas užlipo Jankevičius ir eik tu savo ant kiek hui, jo, buvo. Na, aš tai daug tikisi labai. Gal ir iš manęs tikėtųsi kažkas, aš nežinau, nes kečai ir stand-upas yra labai labai skirtingi dalykai. Tai yra komedija, bet tai yra skirtingo žanro komedija, ar kitoje esi ant scenos, different beast. Planuoji kad nors? Mhm, bet planuoji. Ne šiemet, kai karantinai pasbaigs, nes man reikia auditorijos daug, žinai. Aš ten 10 žmonių neįs. Pusiai. Varom kada kartu? O pas Olegą taip įsikrėta? Ne, tai yra daugybė. Yra daugybė kitų open mic'ų, mm-hmm. kurie vyksta. Man reiktų eiti ne į Vilnius, jau čia Kauno. Kaune yra open mic'ų? Ne. Nu, tai va. Va, būtent. Dėl to neįn. Ką esi vartojęs ir pridirbęs privartojęs? Privėmės, viskas. Daugiau nieko nesu. Nes aš realiai, jeigu alaus atsigriu, aš noriu miegoti, jeigu žalės ar kažkas, tai taip irgi miegoti. Man alkoholis veikia visas ant miegojimo.
Pas mane vis, aš... Tu esi labai labai prastas, nu, alkota. Man būna, tu vaidai vėl negeri, nu, taip, nori, kad aš miegočiau, nu, taip, kur ateini kokį nors balių ir davai, nu, aš biškį cigiriu. Bet negeriu, kad ten, tipo, aš dektinės nepernešu, nu, tipo, stipriu geriu. Aha. Biškį cigiriu, man iš karto akis, jau reikia daryti operaciją, kaip tam Kubiliui. Akių pakelimo. Vokų. Tai va, tai, tipo, esu prigėlęs. Ir tu nesupranti, tu, pavyzdžiui, kur prisigeria ir, woo, show us your tits, crazy town. Ir atsibunda kažkur, tai, tipo, su žmogum, kuris, kurio nepažįsta ir, tipo, I hate you, nu, aš esu arklydį atsibūdęs, nes pradau kaip... Kaip prašau? Arklydį. Tu esi atsibūdęs arklydį. Arklydį. Gal buvo 20 metų. Ar jūs po to kalbėjotės su jūsų dama, su kuriuo atsibūdat? Realiai, aš kažkaip taip, labai vaizdingai, nelabai gerai pamenu, bet taip, pamenu, kažkur ėjau ir matau, kad arkliai bėga. Ir aš kažkaip prakritau, arkliai prabėgo ir po to užmėgau, pat atsikėliau. Ar... Kai atsibundė ir klidėja, visą laiką ieškai vieno dalyko. Ar yra taburetė, ar ne? Ir ar diržas atsektas? Buvo. O, žiūrėk, aš gavau irgi klausimą. Justinui, jeigu rytas serijoje laimės vieną skliaustose bent varžybas, kito evento metu išsimaudysi upėje, kodėl šitie dalykai yra susiję? Kodėl, tipo, jeigu rytas laimė bent vienas rungtynės, aš išsimaudau upėje? It's, nelaimės. Nelaimės. Aš esu pakankamai saugus sakyti, kad rytas nelaimės niekaip. O dabar jie laimėjo? Ne. Dėl to buvo toks piktas. Nu kaip jie laimės? Aš, žinai, kad dabar, kai buvo pertrauka, ne, aš esu investuotojas, aš esu verslininkas. Investuoju į kriptą, į stocks. Ir dabar, tu investuoji kaip, į kriptą ir stoksus. Jo, bet į minusą einu. Tai tipo dabar toks stoksas AMC, žinai, nežinai, bet žmonės žino, pakyla $71 dabar kainuoja. Realiai, kol mes čia kalbėjom, aš galėjau tiesiog užsipirkti ir pasikelti 7x. Ačiū, Justinai. Ką tai reiškia? Kad ne vienas tu nervuotas atėjai iš užkulisų činais. Kaip, o tai... Nu gerai, kiek tu dabar esi sumerkęs pinigų į kriptovaliutas? 3K. Kiek, jeigu dabar tu visas jas parduotum, kiek tu dabar gautum? 2K. Kodėl tu galvoji, kad tu ką nors nusimanai kriptovaliutose? Tai iš žmonės kalba. Nes man metą, tipo, kriptovaliutų, tipo, davai, investuok į kriptovaliutas. Tau viskas iki šiol finansiškai nesisekė, bet jau kriptovaliutas, tai jau išspręs tavo viską. Tai aš ir į Tesla investavau ir, tipo, irgi žiauriai minusą kryto, žiauriai minusą. Ir po to, kai atsigavo, aš pardavau. Bilas Geitsas, tipo, su... Ir taip, kai atsigavo biškį Tesla, biškį pliusė, buvo ant porą šimtų, sakau, gerai, daugiau nekils, pardavau ir už savaitės 4 kartus daugiau pakyla. Aš esu tas, kad jeigu aš nusipirku, kriptą žlunga, jeigu aš parduodu, jinai kyla. Toks. Jeigu kažkas nori praturtėti, žiūrėkite, man nesekia. Tu galėtum daryti savo cryptocurrency Instagram channel. Jo. Fuck, marry, kill. Nu gerai, labai greitai. Norbe Šimonytė Katleris. Fuck, marry, kill. Šimonytė jokinga būtų, fuck. Šimonytė fuck? Ai, ne. Iš visų šitų trijų Šimonytė... Kaklė, ne. Nežinau. Šiaip šitas žaidimas lėkštis labai. Labai. Man tai, nu, tipo, fuck me, reikėjo jau 6 metų toks jau. Vaidotai. Taip. Ar kviesi žinomų žmonių į savo projektą, kai važiuosite po Lietuvą su TV3? Mes važiuosim po Skandinaviją su TV3. Rašysiu TV3 ar T3? Atsiprašau, pas mane yra selektyvus skaitimas, žinai, tipo T3. A, ne, nekviesim. Nu, bus Norbertas, Gedriukas ir aš. Nes mes nemokam taip, kad pasikyti žmogų kažkokį žinomą ir iškart su juo žiauriai laisvai jaustis. Ir labai smarkiai priprasti. Jums reikia apsibūti. Man bent jau ir Gedriui.
Norbelais. Jūs negalite gyventi vienoje. Bet jūs keliausite po Skandinaviją su... Aplink mėginsim pro Latviją, Estiją, persikelti į Švediją, arba pro Suomiją į Švediją, tada į Daniją. Ar jūs ieškosite darbų Skandinavijoje? Ko daugiau, papų? Darbų. Ai. Šitą ne. Ne. Tai mūsų darbas bus toks, kad tipo, filmuotis. Jūs pažinsite kažką tai, o nebūtų jums, pavyzdžiui, įdomiau, jeigu jūs važiuojate po Skandinaviją ir įsidarbinate statybose? Būtų geras projektas, iš tikrųjų. Kur, tipo, kiek galima uždirbti, jeigu dažai vasarą virinant. Chujovai virinant laivus. Jo. Bet to nebus. Tai neimsite iš žmonių? Ne. Jeigu jie čia apsėtų, pavyzdžiui. Ką dar labiausiai norėtum sukurti arba pagaminti? Raketą, aišku. 100% raketą. Raketą? Ir norėčiau paskrist, bet žinau, kad mirčiau. Nu, tipo, pagalvok, stubras. Tu pats sėdėtum raketai? Jo. Nu jo, nu, tipo, aš savo dalykas pasitikiu. Svarbiausia pagrindas, kad jeigu sproktų, jis atlaikytų. Svarbiausia, kad būtų iš medžio. Iš medžio, kad, nes tada energija pasiskirsta. Ir svarbiausia, kad būtų apviniotas skočiu. Jeigu apviniotas skočiu, vadinasi, laikys. Ir mano kūras, aišku, būtų ne tas raketinis, o tas parokas. Žinai, parokas statinė, kur kalą į virš. Papasakok istoriją, kaip tėvai prigavo žiūrint pornografiją. Niekad to gyvenime nebuvo. Nes realiai aš niekad nesužėjęs pornografijos kaime, nes pas mus būdavo visas chujovas internetas. Ačiū Omniteliui. Omnitelis mums, žinai, ką buvo įkišęs. Mum kaimiečiam, dabar nekenčiu šių. Jau tavo remėjai, ar ne? Bet turėtų būti. Mūsų neberėme Telia LT. Žinai, kas buvo? Telia LT. Mes neremiam laidų, kurios ant mūsų varo. Nes realiai, tada, žiūrėk, kaip mūsų apipysu. Jie mums davė 3 GB per mėnesį už 190 litų. Jauti, bullshit. Ne, Mantui. Bullshit, jo, rimtai. Ne, nerim. Tai, ir tipo, sakom, 3 gigabaitus. 3 gigus. Mes Lainėžą žaidžiam, tipo, ir atino Andriokas, tipo, davai, aš noriu į autogydą pastikrinti mašinų, tikrina, bent jau be nuotraukų gali žiūrėti, nes man internetą labai smarkiai siurbė. Ir jis kol žiūrėdavo autogydą, pavyzdžiui, man internetą išsirūdavo. Ir realiai, tada iš viso... Bullshit, 3 gigabaitai. 3 gigabaitai yra niekas. Taip, va, būtent, ne YouTube'as negali pažiūrėti nieko. Tai realiai... Aš internetą turėjau tik mokyklai, nu, tipo, bibliotekoje, o iki kokių 20 metų kaime nebuvo normalaus internetų. Bet tai gal bent nuotraukos ten kažką tai? Ne, tai nuotraukos tai. Nu, vis tiek. Ne, bet nebuvo pragavę niekad gyvenim. Aš moku, kas iš tų debilas. Tai buvo tėvai pagavę porno žiūrint. Jo. Bet kitas, mano mama sakė, tipo, užėjo į kambarį tuo metu, negirdėjau jos ir po to mes apie tai niekada nesišnekėjom. Nu, kaip normali lietuviška šeima, žinai. Kai nejaukai turėtų būti. Vaidai. Taip. Kas ten buvo, prašau pasakyti? Įvardink savo didžiausius fetišus. Liekna. Lieknumas. A, čia apie seksualinius fetišus ar šiaip kad... Fat shaming. Kas dar? Balta. Super lieka. Racist. Su abiem akim. Body shaming. Anime style. Viskas. Liekna, anime style. Viskas. Man daug nereikia, realiai. Ir kad būtų pana. Su uodega lapės. Ar ta uodega lapės turi būti kartu ir anal beatsas? Ne, gali būti tiesiog prisekta. Tiesiog. Bet kur tu ją įkiši, žinai, ar tu su skočiu ją priklyjuosi? Tai laikas ant diržo, nu, ką žinau, man laikas. Ai, diržas taip atvarkoja. Nes žymiai paprasčiau būtų... Anyways. Bet gali šaut. Jeigu bitėms duosiu degtinės, ar medus bus su gradusais? Ma, tėvas dabar turi daug bičių. Pasisadino daug avelių, nu, pasistatė. O žinojau, kad bitės atskiria savo spalvas atskiria tiksliau. Nes jeigu tu pastysi, čia jau kažkas bitininkauti norėsit, tai aveliai turi būti skirtingi. Vis bent jau geltona, žalia, raudona. Ai, okay, okay. Ir tipo, vėl gali toliau tęsti. Nes realiai, jeigu bus visi geltoni aveliai, tai į pirmą jie prineš daugiausia medaus, o į kitus neneš. Nes jie galvoja, kad, a, čia tas vėliukas. Tai jie vieni kitų nepažįsta, bet jie spalvas skiria? Jo. Nu, gal ir pažįsta vieni kitus, bet realiai, kai tu įsibašnysi į darbą, esi, tu nežiūri, kur neši, žinai.
varai su kiberais. Arčiausiai. Ir po to gali sakyti, bosi, tipo, arčiausiai mano spalva buvo. Gal aš taip įsivaizduoju bytės. Tai viški tinginukės. Jo, jo. Tai va, dėl to pasakys. Tai jeigu tu, pripilsi degtinės butelį į avilį? Aš manau, kad pakeistų degtinę, kas jinai yra. Jinai išgaruojama, tai jį pat. Rapsų medus yra kartus, nu, įskyręs. Taip, tai reiškia, jeigu degtinė neišgaruotų, tai medus būtų su abarotis. Nu, taip. Good. Checks out. Your story checks out. Vaidotai, kada mergą susirasi? Aš turiu. Turi mergą? Taip. Tikra mergą? Panelė. Ne iš interneto užsisakėjai, ne per AliExpressą. Tikra gyva, mėsinė. Anime. Mėsinė, gyva merga. Jo. Nice. Nežinau, gali klausyti. Tos geriausios šiaip, tos, kur gyvos geriausios būna. Man, pavyzdžiui, gyvos. Tos, kur gyvos yra žymiai, nu, kokiais 15% geresnės negu mirusios. Bet. Nebus bet, nenoriu. Nenoriu negyvos manos. Ne, buvo tas šivakas Rusijoje, kuris kasdavo, išsikasdavo lavonus, juos apmuturiuodavo su, ta, nu, su juostele kepimo ir darydavo iš jų lėlės. Bet ne seksui, ar seksui? Nu, kaip ir, o yra skirtumas tada jau. Nu, taip, iškas, tau būtų išlykšta lies lavoną? Nu, kaip žinai, žiūrint, ar gražus. Ar ne, per... nu, tipo, nešt lavoną būtų sunku, arba iškast. Per daug parkio, žinai, tipo, kur eiti. Jeigu kasti. Nespirdėtų ir nebūtų žarno. Aš nebūčiau nekrofilas vien dėl to, kad labai daug parkio. Eik išsikask. Ta karsta atkrapštyk. Žinai. Karstas labai... Priedo dabar labai daug dar būna, ir neklaus, kažkur žinau, bet būna labai daug tų, kur eini jau, tipo, šviežiai parlaidotas viską, išsikasi urną. Eik, dar toliau eit. Žinai, ir yra momentas. Dėl karsto, tai karstas labai būna lengvai pralaužomas. Nu, tipo, nes jis padarytas tam, kad jis ne, taip pakasi žmogui, ten porą mėnesių karstas dažniausiai jau įdumba ir sulūžta, žinok. Nu, tipo, jis nėra padarytas iš tikrųjų iš geros materijos. Ne, ten jis reikia 3-4 dienos max. Nes mano brolius... Nes po to ir nebemalonu, žinok. Nes mano brolius, kai laidėjom mačiutę, įkryto į duobę, netyčia, nes buvo labai slidu, ir tipo, kai kryto su keliu, išlaužė karstą dangtį. Nu, bet staigi užkasėm brolius, išlypo, bet karstą pakasėm. Taip, dėl to žinau, kad tipo, karstas yra labai. Iš šitos istorijos tu tipo, ne, išsinešiai ne tai, kad reikia brolį paguosti, tipo, jam daugiau dėmesio duoti, bet ta, kad tipo, chujovus karštus gamina. Ant kiek ūkiškas pas tave yra prichodas prie visų dalykų. Apgavomus, čia žulynius geriausias paskarasas mačiai. Tai, kad tavo, bet realiai toje situacijoje daugiausiai sulūžo ne karstas, žinai. Daugiausiai sulūžo tavo brolis, kuris įkrito į tavo močiutę, kuris gavo per prievartą apkabinti tavo močiutę paskutinį kartą. Ne, aš manau, kad tipo, kiek mačiau, tai tipo, jis negavo pačio to sąlyčio, nes kaip, kai lūžo su dangčiu, dangtis tiesiog galvo biškį į vidų, į dubę. Tai realiai jisai skyrė lentą, nebuvo, kad taip karstas lūžo. Ir vėl tu kalbėjai apie techninius dalykus. Tai tipo, karstas... Tavo brolis. Aš nežinau, kaip tau paaiškint, ką tavo brolis išgyveno. Ne, tiesiog, įkryto į duobę, išlaužė karstą ir įlūžo, ir mačiutė vis, veidą sutraiškė. Bet realiai jau buvom pakasę, tai mums nebereikia žiūrėti į gražų žmogaus veidą. Realiai, tipo, gali ir su būtų susišakinėti ant veidą, tai nieko. Gali faršą pakeisti. Arba įdėti į rusiškas lėlės sakytės. Jeigu mačiutė neturėtų... Girdi. Jeigu mačiutė girdi, atsiprašau. Jeigu mačiutė neturėtų veido, jei galima veidą tiesiog suformuoti iš faršo. Nes kažkur skaičiau, kad keulė ir žmogus arčiausiai yra genetiškai. Tiki sąmokslo teorijom. Dabar galvoju, kokia sąmokslo teorija. Pasakyk, kokias sąmokslo teorijas yra. Tada pavyzdžiui. Man visą laiką, kai aš įsigijau šunį, man būdavo visą laiką momentas, nes jis ėsdavo viską. Jo. Ir tos daktarinė dešra su vinimis.
Jo, kur mėto. Žinote, kur būna gabaliukai daktarinės dešros arba kumpio ir primėto ir tenais yra vinis ir kažkas tai tipo nekenčia šunų ir kas nors prifotkino, štai ką surinkau savo kieme ir aš nežinau, ar tenais yra tiesa, ar tenais yra sąmokslo teorija, nes žmogus nufotkino, ar... Būna, žinok, tokiu atveju, bet dažniausiai katinam. Žinai, šuo nedurnas, nevalgys. Bent mano Doniukas, pavyzdžiui... Tai tavo šuo nedurnas. Mano šuo yra realiai, tipo, nu, kur jisai nesupranta nei, kad jisai šuo, jisai bet nesupranta, kad, tipo, pasi visą laiką yra nuotaika, ir jisai tiesiog bėga. Ir bėga, ir, tipo, kur jisai, jam yra tiek pat skanu žolė, cviekai, medis ir stulpas. Jam yra, jisai jo, tiesiog bėga. Turnus, bet egzistuoja toks dalykas. Ir tikrai nesu pats gyvai matęs. Bet iš Facebook'o postų tikrai ir mačiau, kad kažkas meta. Bet realiai esu ar matęs, kad taip apila... Ar esi matęs, kad šuo susižeidė? Ar esi matęs tik tai, kaip rankoje laiko tuos gabaliukus? Net neduoda iš rankos. Ne. Tai numitė, aš sakau, kad būna tas, kas paustina, būna jau pririnkęs gabaliukų ir fotkina jau tik tai ranką tai su vinimis. Bet aš dar nei karto nesu matęs nei vieno pausto, kad štai mano šuo, jisai suėdė šitą reikalą ir jisai, aš dar tokio nesu matęs. Man atrodo, kad galbūt aš esu kas nors yra matęs, aš nesu matęs. Man atrodo, aš esu matęs, žinok. Tipo, mano šūniai ten įkišo į gerklę magnetą, kad ištrauktų cviekus, kažkas tokio, žinok, esu matęs. O, oh, okei. Okay. Tai, tokius žmonės reikia nušauti, realiai. Negailo. Tu esi tas, kuris galvoja, kad jeigu kažkas kankina šunį, tai geriau... Jo, drąsiai. Nu, tipo, po to pagalvo, kai nužudyčiau, galvočiau, eik, c***. Nu, tipo... Wow, ką aš čia padariau, žinai. Jo. Nu, jo. Bet tu esi tas, man pavyzdžiui, žoskas respektas buvo tau, kai šitas žmogus yra surinkęs 15 štukų šunims. 17, bet 2 savo pasilikau. Ne, bet jo, 15. 15? 17 tūkstančių dolerių buvo, man atrodo, gal 13 kažkiek tūkstančių eurus, nepamanu, bet jo. Ir tu už tos babkės supirkai šunims prieglaudams maisto? Kas buvo, galėjom geriausiai, iš tikrųjų, būtų buvę, jaučiu, pervesti pinigus. Nes, tipo, su maisto vežimu problema yra tai, kad man va širdis nesustojo. Nes realiai, aš nenoriu užuoti prieglaudas, nes labai gaila ciuciukų. Taip. Tas sunkiausia buvo. Ir aš, kadangi nemoku su žmonėm bendrauti, man toks atvažiuoja ir jie galvoja, kad aš atvažiuoju dėl reklamos kažkokios, žinai, ir jie ten, tipo, čia nusifotink, čia tar, galvoja, man tokio dalyko nereikia, žinai. Ir tas buvo sunkiausia. Okay. Tai dėl to jau kažkada antrą kartą darysim tokią čeritę, tai gal geriau žmonėm, kurie to jau rūpinas pervesti jiems, negu pačiam. Na jo, bet vis tiek, tipo, nuvarai į parduotuvę, nuperki. Nu, žinai, tas toksai asmeniškumo reikalas, kur tu nuvarai į parduotuvę, nuperki optimalinijos pigiausio šunų maisto. Buvo. Nuveži. Ir čia yra didžiausia klaida šitų žmonių, kurie vežat į prieglaudas maistą, nuperkia, pavyzdžiui, pedigrį, šitų, nu, tipo, žodžiu, iš maksimos. O ko blogai pedigrį? Nes jie neturi vitaminų. What's up? Ir jeigu šuva yra prieglaudai, tai jis vis tiek bus biški nusilipęs organizmas, tai jiems reikia duoti kuo geresnius maisto produktus. Pavyzdžiui, pritkeras yra... O pedigri prastas? Man atrodo, kad jo. Nes kažkaip, kai mes tai vežėm... Ponios ir ponai, mūsų neberėme pedigri šunų maistas. Pedigri šunų maistas. Jeigu norite, kad jūsų šuo mirtų, pedigri šunų maistas. Katinam, įvalgo jie. Šunim tik negalima. Nes kad jis išsilaižo. Ne, nežinau, taip iš bėdos gerai ir pedigri. Bet jeigu ciucikas yra tam, nežinau, galinės kojas parlaužtas ir jam duodė taip pat dar labiau tokio, kur tas pas, kas tau duotų tiesiog sumuštinių su daktriška dešra ir kečupu, kur o galėtum valgyti sumuštinių su daktriška dešra kečupu ir majonezu. Tai va, gal tiek skiriasi. O tipo pedigrį visi tie viskas yra hujovi. Aš žinau, kad brandai. Tie pigus yra hujovi, nu tipo prasti, tik tiek. Nes ir mes kai nuvežėm... Oh, that makes sense. Nes... Yra priežastis, kodėl jie yra pigus. Kodėl? Dėl to, kad kujovė. Tai nes mes kai nuvežėm prieglaudas, mes tas normalius atvežėm, nes mes buvom pasitarę su veterinarais, kurios reikia pirkti, žinai. Tai... Ir dar žmonės komentavo, kad tai galėjai atpirkti pigesnius, būtų daugiau išėję.
Pyzė. Žiūrėjau, užtasą. Tai nuvežėm ir mum jie sako, va, žiūrėkit, šitie vaikai ten mokyklą tai atvežė šitų labai prastų. Sako, va, kiek daug atvežė, bet visus išmest reikia. O. Nu, bet atvežė. Nu, tipo, čia, va, nu, tipo, neišmes, paliks, prikišt sviekų ir parajonus išmėta. Į kad šunim surinkti cieks. Vaidotai, kokio ilgio tavo koja? Nežinau, batai kiem ketvirtą. Kiem ketvirtą? Daugų good ilgis. Kaip sakai? Good ilgis. Gal labai gerai stovėtų. Papasako, kaip sekasi plausto gamyba ir kada planuojat plaukti? Liepos mėnesį plaustas jau turi grindis. Jau čia prašyčiau, tai nėra plaustas, laivas. Tai yra laivas. Ir USB plokštės, viską. Bet dabar kažkaip brangsta viskas, ne? Tris kartus. Realiai, pirmą kartą, kada tėvas sakė, du kartus tėvas man yra pasakęs, kuris turėjau patikėti tėvų. Jakonis tevė pipis ir Vaidai, aš užsipirkau medžiagų prieš pusę metų savo namui, nes žinau, kad pabrangs statybinės medžiagas. Ir jis užkrojo visą mano garažą. Realiai, jis prisipirko vasarą, aną vasarą prisipirko medžiagų ir užkrojo mano garažą. Ir taip aš neliu ten filmuotis, taip tu dabar pirkai, galėjai pirkti tada, kai remontuosis. Ne, pabrangs tikrai. Ne, sąmonė. Ir jis buvo teisus. Ir dabar jis sėdi, valgo obulio, toks, žinai, kad sakiau. Eik, tu savo. Ir jisai atspėjo. Atspėjo. Ir dabar aš perku putplastį tris kartus brangiau. O USB plokštis irgi labai smarkiai pakilo. Tai va tiek. Tai jūs Liepos mėnesį plauksite? Taip, pradžia turėtume. Plauk. Čia nepamenu, ar plaukiau, nes realiai čia buvau labai smarkiai girtas. Čia, tu čia, šitą pramiegojai, kiek aš mačiau. O kurio vietą neris susijungia? Čia ar ten? Kas? Ten? Ai, tai čia neplaukia. Ten, ne? Plaukia. Nemanas. Jo. Ten. Tai tu iš ten atplaukiai trūkės? Ne, ten hidroelektrinė, tai ten įmama plaukti, man atrodo. Kas? Ten hidroelektrinė stovi, tai pra ten mes neplaukiam. Jeigu neris ten susijungia, tai mes ten kažkur išplaukiam. Ai, tu čia jau. Iš viso, jo, o, tenais. Čia. A, jo, teisingai, taigi tenais yra. Tai va ten. O dabar mėginsim nuo pat Baltarusijos iki pat Rusnės. O vėliau galvoju iš tikrųjų per Baltijos jūrą iki Švedijos, jeigu įmanoma. Man visi savo, kad tipo, tikrai nuskesim. Kaip tu gali nuskes? Jeigu yra plaustas, tu ant plausto plūdiriuoji. Laivas gali nuskes, plaustas negali. Nu, tipo, ir mano kūnas negali nuskes, nes plūdiriu. Dabar yra tobulo geležinė logika. Tai, nu, kiek tu nuskesi, jeigu... Nes... Žiūrėk, nėra įmanoma. Nes neįmanoma, žiūrėk, banga, ne, aperčia laivą, nuskęsta, plausta aperčia, kitai pusė plaustas. Realiai, tu, tipo, iš abiejų pusių turi plaustą. Jeigu nesupanikuosi, šono, ir jeigu nesupanikuosi taip. Tai tau viskas tvarkoja. Bet jeigu tu, pavyzdžiui, apverčia plaustą ir tau tas plaustas duoda per pakaušį. Ir... Nu, neįmanoma, tiesiog, bet nes aš būsiu prisirišęs. Prisirišę ant pagrindą guli, aperčia, tada su peiliu atsipjauni virvę, praneri kitą pusę, išneri. Ir vėl laukia, vėl išiesi, ir vėl laukia. Jo, ir tai vartas, tai, o kadangi tai vartot, automatiškai gaunasi tavo momentum variklis ir tu gali jau plaukti, nes tu sukiesi. Ai. Aiškint debilams, kaip veikia fizika. Neįmanomas plausti, nes kesti, taip sakau. Kaip išsiaiškinti, kas paspaudė nykščius apačion po mano YouTube video? Neįmanoma. Ir yra įmanoma atsekti, kur jie gyvena? Ačiū. Neįmanoma. Norėtum atsekti? Norėčiau. Ir buvo tokių dalykų, kur tipo Facebook'e mano vardu susikurdavo Facebook'ą ir žiūrėjau tokias prorusiškas šūdus posindavo ir man žiūrėjau gėda būtų. Tai buvo ir mano vardu. Jie visų vardais yra tai. Ir dabar Instagram'e irgi. Mm. Aš per teisininkų sugebėjau juos tipo užblokuoti, kur buvo Justinas Jankevičius Facebook'o profilis. Ir aš susirūpinau tik tai tada, kai jisai pradėjo jau lenkti mano realų profilį, nes jisai ten, pavyzdžiui, paimdavo kažkokį tai matuko istoriją iš Kėdainių ir parašydavo štai mano nuomonę apie matuką. Bet tada buvo paskutinis reikalas, kur aš tipo sakau, niup, aš neturiu nuomonės apie matuką. Aš nepamenu, ką iš mano pusės buvo padarę, bet kažką apie Ukrainą gal, nežinau. Jo, bet tenais buvo toksai jo. Tikslingas reikalas. Jo. Ir man rašydavo žmonės, taip, kad tu čia šneki ir numeta tą postą, galvoju, ir aš jam parašau, gali ištrinti po tos dalykus, rašo, ne, galvoju, net ne fanas, ką tu darai, žinai. Taip, jie tenais piktybiniai reikalai, kurie turėjo tiks... Ir dabar aš mačiau, kad
Instagram'e irgi jau yra susikūrę tenais žymių žmonių, kur paustina tas pačias fotkes, kurias, pavyzdžiui, pasipaustina tas žmogus, jie persipaustina, surenka daugiau laikų, nes užmeta matyt ant reklamas, nu žodžiu, tenais tragedija. O tu neturi verified to vardelės? Ne, neturiu. Man neduoda. Tu turi? Kaip gauti? Kai rankai sprogo ginklas, apie mane parašė Daily Mail'as. Tu automatiškai tada jie šiaip surado, kad čia Instagram'as, YouTube'as kanalas. Tai jeigu aš dabar tipo užgrobčiau traukinį, liuosi. Tada mane patvirtintų. Gali iššaudyti porą žmonių. Jo. Tu esi atsivežęs ginklą? Ok. Kieno bus gražesnės laidotuvės? Tavo ar Doniuko? Dona tikrai. Gaila galvoti apie tai, bet Dona, aš manau, reiks padaryti laidotuvės. Reiks padaryti. Galvoju šis po to statulą šokio padaryti, bet užsakyti, kas daro statulas, nes aš padarysiu tokį bais. Kaip sakai? Granitinė? Gal ne, koks sidabrinė, nes jis baltas. Pigiausias dabar sidabras. Sidabrinė statula. O... Kaip Gurmaguly, Maliguliyevičius, Berdi Muhamedovo. Tokia. Doniukas ant dviejų kojų ir rodo į rytus. Ir... Bet aš manau, žinai, kas būtų blagai. Tada manęs kaime nebemėgtų niekas, nes būtų tikrai gražiausia. O tave dar kas nors kaime mėgsta? Močiutė. Jeigu tu Doniukui pastatysi geresnį paminklą nei jai, tai jinai gali supykti. Mes į bendrą kapą juos. Doniukui dabar 5 metai. Į bendrą. Ir klausimas tik tai yra, kas bus apačioj, kas viršui. Jo. Ir močiutė su Doniuku toje vietoje labai konkuruoja. Nes abiems likė po 7 metus. Ir tas toks, žinai, dragas, kur močiutė sustoja prie Doniuko ir rodo. Važiuojam. Ai, Doniukas. Nemėgstamiausias, nemaloniausias žmogus, su kuriuo teko dirbti? Du pasikalbėjimai buvo tokie. Abu buvo su Justinu Jankevičiu. Oi, tas šlykštis. Ne, kausiu, ne tie. Dabar galvoju, su kuo labiausiai nepatiko dirbti. Reiškis, man atrodo, nebuvo, jeigu taip staigiai nesugalvoju, ne? Aš sugalvoju. Na. Nu, tu... Negaliu sakyti, nes mums dar abiems su juo dirbti. Čia dėl skiršamos? Nieko. Okay, okay. Ne, ten dar baigis. Galvoju dabar tiksliai. Gerai. Nebuvo, turbūt. Eikime prie kito. Kaip prisipažinti savo tėvams, kad aš esu įvaikintas? Realiai, žinai, kokią istoriją turiu? Ai, kad jis yra įvaikintas. Kaip prisipažinti tėvams, kad aš esu įvaikintas? Nu? Bet, gerai, tu turi istoriją. Jo, aš turiu istoriją, realiai. Kai aš gimiau, kaip tik jau 93-ais, Ukmergėj, man atrodo, arba Anykščiuose, nepamenu kur, mane sumaišė ir tipo, mano mama atnešė kitą vaiką. Tipo, for real, rimtai. Ir tipo, aš buvau gal pusę dienos pas kitą moterį ir jos papą žindžiau. Realiai, aš esu pirmas žmogus, kuris jaučiu Lietuvoje, esu vienintelis žmogus, kuris būdamas 6 valandų jau svetimui bobai papą. Ir tipo, atnešė mamą į vaiką kažkokį kitur, sako, tipo, mama, čia ne mano vaikas, žiauri bais. Ir seselės, nu, žodžiu, ten ta ligoninė visą buvo. O seselės tais takiais būdavo pakankamai griežtas, tipo, kur, ką čia išsipisnėjai pas tave hormonai. Taip, ir galas taip, kad tipo, kita moteris ir sako, čia pas mane irgi kažkoks labai baisas dideliom akims, ilga nosim. Bet ant kiek? Ir labai pieną geria. Ir ant kiek, tipo, ir vis tiek davė čilpt. Da. Nu, tipo, vis tiek, ir man atrodo, mama davė, man atrodo, aš nepamenu, ar man atrodo, neėmė, neatsimu. Bet, tipo, po to apkeitė ir sako, tik niekam nesakykit, nes čia bus labai, labai prastai. Tai va. Tu baisu keistas. Jo. Bet aš žinau, kad aš esu mamas vaikas, nes, tip, aš labiausiai... O iš kur tu žinai, kad, tipo, kad tu panašus į mamą arba į tėvą? Į senelį. Į senelį. Jo. Tavo senelis yra, tipo, for reals, tipo, kur matai, kad genai is good. Jo, nu, tipo... Panašas, juodas. Kad tu iš to
Juodas. Tai iš to reikalo išėjai su papo pačiulpimu, tipo papildomu. Labai, viskas labai gražiai sutapo. Vienai kaip senelis. Įsivaizduoji, kur visiems mums kitiems reikia laukti tenais 14, 15, 18 metų. 24 kol... metus. 24 metus, kol gausi pačiulpt papą. Papa. Bet va čia va taip ir būna. Žinai, kaip sakoma, kad iš mamos. Gerimas yra laimės sveikinimas, laimės skolinimas iš rytojaus. Mhm. Tai lygiai taip pat papo čiulpimas būnant 6 valandų yra papo čiulpimo skolinimas iš ateinančių 24 metų. Mm. Realiai, šiaip gerai, geras pastebėjimas. Ir kai esi vaikas, kai tau yra vieni metai, tarkim, tau vieni metai yra visas gyvenimas, tai realiai, tipo, 6 valandas mano priliko 20 metų. Nežinau, kaip paaiškinti, bet aš galvoju, įsivaizduoju, bet nežinau, ar žmonės įsivaizduoju. Okei, okay, aš matau, kur tu rutuliuoji. Nu, tipo... Tipo, kur 6 valandas, tu, jeigu per pirmas 6 valandas... Tipo, pačiulpiau 15 minučių, realiai, tip, aš 20% gyvenimo čiulpiau papą. Tu 6 valandų būdamas 20% buvai pračiulpęs. Ei. Papa. Ei. So it's not gay. Papas. Baba. Neberklausau. So... kaip kilo kaimiečio dirbtuvių idėja? Laisvės TV ieškojo kūrėjų. Andrius Tapinas ieškojo kūrėjų ir taip sako, gal nori kažką sukurti. Ir sakau, turiu idėją, kad aš tokias nesąmonės gaminu. Sako, padaryk pilotinę seriją. Padariau pilotinę seriją ir ten, šiaip dabar žiūrėjau, ten žiūrėjau, kujovo buvo. Ir aš jam pristačiau ir sako, ne, čia mūsų žiūrėjau prastai. Gerai galvoju, tada aš tingiau jau kitą idėją siūlyti, nes man neįdomu dirbti kitiems kanalams, man įdomu savo daryti, žinai. O ten šiaip galvoju, kad pasižaisi biškį ir tiek. Ir galvoju, ai, įmesiu į savo kanalą tą video, įmečiau ir pusę leavom peržiūrų. Pyst. Ir po to jie parašo. O, aš drygst. Ir jie parašo, davai Vaidui, kurk savo kanalui, nes tikrai šūdas. Ir viskas. Niekad gyvenime nebedirbau su jais. Tai taip gimė. Jų praradimas. Esi kad nors ragavęs Kauno grūdų? Ne. Žiūrėjau į tą. Kauno grūdų? Ne, nesu. Aš labai clean. Čia koks? Aš čiūju. Aš nemanau. Ir, ponios ir ponai, paskutinis klausimas. Jeigu save suvalgytum, tai padvigubėtum ar išnyktum? Išnyktum. Bet tu valgai save, tai tu tipo į save ėmė... Jo, bet šitą skaičiau, man atrodo, Reddit'e, kad galnas, kad kažkaip tavo kūnas per daug stresą gautų ir imuninė sistema numirtų ir tu negali savęs valgyti. Kodėl aš nenustebau, kad tu domėjaisi? Čia prie savo... Tu domėjaisi tipo savęs suvalgymo tai... maistiniais tipo maistinių vertybių kažkokiam tai teigiamam savybėm. Čia reikia grįžti prie plaukimo iki Švedijos. Ką mes veiksim plaukdami, jeigu striktumėm. Realiai turėjau domėtis, jeigu kažkas striktumėm, neturim maisto, tai reiktų žmogeną valgyti. Ir kiek yra, nu gerai, tvarkoj, jeigu tu valgai patį save, ne, jeigu nusipjauni savo, pavyzdžiui, blauzdos gabalą ir bandai jį valgyti. Tai čia... Neįmanoma. Nepasisotinsi. Kodėl? Tau iš karto nukrenta kažkoks tai gabalas, kurį tu turi maitinti, jau. O tu tą gabalą į save ir maitini kitus gabalus. Bet kaip energijos iš niekur neatsiranda, tai galvas, kad negali to padaryti. Nu jo, bet tipo, kur energija čia... Užgyjimo energiją tu naudoji ar kam? Nes tu realiai tu tiesiog save valgai. Įdomu, ar daugiau gautum proteino, žinai? Kiek tavo koja yra proteino? Tai gal nepasisotinti. Aš negaliu išbrainstorminti, bet manau, aš manau, kad jeigu tu pats save valgytum, tai... Čia yra mažiau, žinai, tipo, vadinasi, tau mažiau reikia, o tu į save tą dedi ir, tipo, ir bet, kur tipo, gan... tu neįvertinti tai, kad tau kūnos kovotų su visokiam infekcijom, jau silpnėjo,
Negali tiesiog tą vietą taip žiūrėti šitą vietą. Turėlį gausi stresiuką kažkokį. Pastebėjai, kad žmonės, kurie, tarkim, jeigu tau per galinės kojas pervažiuotų su sunkvežimiu, jis žiauriai gerai prikolintų. Nes realiai jam išsiskiria kažkokias smegenyse huinės kažkokias, kur tipo, kaip alkoholis veikia, ir tu gali daug geriau prikolinti. Kai žmogui skauda, gali geresnius bairius sukurti. Užmesk man dopaminas. Dopaminas, jisai, nu, tipo, bet koksai narkotikas nebūtų populiarus, jeigu jisai nestimuliuotų dopamino gamybos tavo smegenyse. Ir dėl to tu euforijoje gali daugiau sauliaisti. Nes, tipo, bet čia mes jau einame į Joe Rogano DMT teritoriją. Pamėginam persipjauti vienas ir pažiūrėti, kas būtų. Man, pavyzdžiui, šlykštų yra. Aš vienas? Negalėčiau. Man venų persipjavimas yra vienas iš šudiniausių. Man baisu, kad ranką į kitą pusę atsipūtų. Man iš viso, pavyzdžiui, tas savižudybė pasikariant. Yra nu, tokia nesąmonė. Tipo, nu, aš įsivaizduoju, kad, žinai, tos auksinės adatos, viskas, nu, tipo, kur it's okay. Nes tu ten užsikaifuoji ir numiri. Bet jeigu ten skausmas kažką, tai šokti nuo kažkur, tai... Nu, šokimas, man sakyčiau, vienas prašiausiai. Nu, baisu, nu, nesąmonė. Krent, jeigu ant galvos, dar gal greitai, žinai, būtų, bet jeigu ant kojų... O tai dabar tu prisiversk ant galvos šokti nuo Žalgirio arenos. Pavyvanini pata pat. Ir spėk, kiek tu gautum subscriberių. Oi, nedaug. Bandom? Bandom? O kai manai, ateisi dalykas, kur galvosi... Jau viskas, jau manęs nieks nebežiūri. O jo, aš tai kiekvieną dieną, tipo, kiekvieną dieną aš bijau, kad nieks nebežiūrės. Kiekvieną? Aš žiūriu chujovą. Tai yra chujovas, tai yra chujovas jausmas. Jums ryte atsiklį tavo motivaciją būna... Daryti kažką, tai kad, tipo, kad išsilaikyti, išsilaikyti pozicijoje, kurioje dar, nu, žmonėms būtum, kad tu žmonėms galėtum būti įdomus. Pas tave ne taip? Nu, kiekvieną dieną negalvoju, bet žiūrint, peržiūrės krenta arba dėl to, kad aš tampu nebeįdomus, arba per daug kūrėjų Lietuvoje. Absoliučiai, kad per daug kūrėjų, bet aš sakau, kad pas tas momentas, žinai, kai tu esi, nu, mūsų biznis yra kas. Mes dirbam emocijos biznyje. Tada, kai tu bandai žmonėms duoti kažkokią tai emociją, tu bandai žmonėms ir tu nereikia susireikšminimo momento, kur tu galvoji, kad čia viskas apie tave, bet tu visą laiką esi tas, kuris, nu, kai tu esi tu, ant tave stovi tos emocijos suteikimas žmonėms, žinai, apie tai, ką tu padarysi, kad tie žmonės gautų tą gerą emociją, nes brangiausia valiuta pasaulyje yra laikas. Ir jeigu žmonės praleidžia laiką su tavim, tu turi labai rimtą atsakomybę ir kiekvieną rytą tu, pavyzdžiui, aš pabudęs, aš galvoju apie tai. Tu ne? Nu, kažkiek jo, bet dabar čia labai deep nuėjai, iš tikrųjų. Labai deep. Tai gerai, per šūdus pakalbėk. Ne, vis tvarkoju. Bet, o jų gerai, atsikeli ir sako, blėt, Justinas Sinkevičius, viskas. Kas tada? Tada eisiu dirbti į... Gaminsi ginklą kažkokį atsprokti rankai. Ne, aš tada ko gero... Nu... Žinai, reikia persikvalifikuoti tada, aš bandyčiau rasti. Bet ką galėtum, gerai, mačiau, su trimeriu gali pjauti, tada vokt kavą. Aš čiūju, kad eičiau į, aš ką turiu, tai, nu, veidą. Į reklamą turbūt, aš eičiau. O gerai, neima, gerai, tave kencelino, sako, nu, tipo, Justinas Sinkevičius į... A, jeigu, tipo, prisidirbčiau, ne? Nu, tipo, kad nieks nebeima tos, nei TV3. Net aš, tipo, Vaidu, noriu nusilmuoti pas tave skėčių. Kas tu? Kas? Aš statybas. Aš taip rūkau. Eičiau į statybas, broli. Eičiau į statybas. Įstrojikas tiesiog... Jo, nu, iš pradžių pagalbinių, po to bet vis tiek. Bet statyboraigi nekuria pridėtinės vertės. Na, čia stompas baris. Aš galvoju, kad aš, nu, tada eičiau statyti. Iš pradžių nešiočiau. Po to pamatyčiau, kaip reikia atinais kažką, taip pat aš pakliuočiau. Po to, nu, vis tiek, tipo... Bet jeigu sakytų, Justinui Vaidas geriau stato. Nu, tai tada tektų sukapoti ir kažkur tai išvežti Vaidą. Žodžiu, neturi idėjų, ką veiktum. Žodžiu, visiškai neturi idėjų. Nu, this is it, bro. Neturi plan B. Visiškai. Hero or bust? O tu turi planą B? Turnas. Jeigu mane cancelintų,
ko jau galėjo kokius 20 kartų. Dėl Grybauskaitės. Dėl... Teisingai, tu Grybauskaitę galėjai nušauti. Galėjau. Tu galėjai vaikus sukapoti. Galėjau. Tu galėjai daug dalykų padaryti. Pedofilija. Tada... No. No. Jeigu mane kentintų... Tu turi planą B? Kaip sakai? Turi planą B? Ne. Arba būčiau gameris, realiai. Nu, tipo, grindinčiau gėjimus ir gal vis tiek nieks pats jame esmė, kad nežiūrėtų, galau, kad streamint, ne, neišėjt. Vis tiek sukurčiau dokumentiką, kaip biškiu iškilau ir nukritau. Ir vėl biškiai galbūt. Kažkam būtų, kurčiau apie save, kaip apie blogo žmogų ir gal, nu, kaip tas pats kaip apie žudikus kur, žinai. Ir, galans, ir apie tai, vėl grįžtų. Ir apie tai yra tas visas biznis, kad, jo, tipo, kad netgi suk. Tada, kai tave kancelina, tada tu padarai... lygiai tą patį, kad tu darai iki tol, tiesiog apverti, kad tu tai darai apie tai, kaip tave kancelino. Mm. Ir sielos dalykas, broli, ne? Pana, Lietuvoje kancelino, ką čia, Gurevičiūtė. Jau, dar kuris... nekancelino. Labai piktai pasakėjai. Taip, dar aš pasipiktinęs dėl to, kad jos dar nekancelino. Ne, man tas pats. Mm-hmm. Ja. Jeigu Gurevičiūtė būtų labiausiai debilas Lietuvoje, o dieve, kaip aš džiaugčiausi. O dieve, kaip man būtų gera, jeigu Gurevičiūtė būtų didžiausia debilė Lietuvoje. Niup, net ne iš tolo. Nes aš turiu epizodą, kai aš su ginklus spraginausi. Tai reiškia, aš su debilas didžiausias. Aš laimėjau Reddite dar vieno vardas. Nu, tas kur tipo savyžodžio. Nes tas video, kur man ginklas sprogo rankai, taip. Jis ten 100,000 fotų buvo. Nu, kas redite, yra tipo front page visiškai. Nice. Tai va, su tokį video atėjau į tarptautinis vandenis. Aš tai labai tikiuosi, kad tu išplauksi į tarptautinis vandenis. Ne, jau nebenoriu. Man labai patinka tai, kad tu darai. Aš manau, kad tu esi vertas tarptautinių vandenų. Aš bandžiau angliškai kurt, bet... Ir aš manau, kad tu dar vis ir turėtum. Nes lengta medį. Nes jeigu, nu, jeigu mes ir turime iš mūsų YouTube bendruomenės kažką tai, kas gali išlysti į užsienį, bet yra Lietuvoje. Šia, tas, kur laipo po kalnus, saugius, tai, nu, tiek, aišku. Bet jeigu iš kas įskiečių kuriejų, įmanoma, bet žinai, kas yra, irgi pavėlavau į traukinį, kur bandžiau angliškai kurt, bet realiai aš negaliu prinštormint bairių angliškai. Kas nėra pas mane jėkingi bairiai lietuviški, žinai, bet negaliu angliškai staigiai brainstormint, tas man kišo koja. Tai tobulink. Na, aš galvoju, kad tau viskas bus ne, tvarkoj. Ne, aš jau pasidaviau. Aš manau, kad tau viskas bus labai tvarkoj. Ir aš manau, kad tu būsi vieną dieną... Žudykas. Mes apie tave kalbėsime kaip apie žmogų, kuris išėjo į tarptautinius vandenis, pasiėmė visą šlovę, o tada viskas supiso, nes tapo serijiniu žudiku. Ne, jau per daug vertinu kitų žmonių gyvenimus iš tikrųjų. Anksčiau buvo, kad tipo kokie 22 metai, kažką gamėtų nužudyti. Dabar tipo gaila, nes tipo, žinai kas yra, žiauri baisu, kai nežinai, kas bus po mirties realiai. Kur tipo miršti ir tūšiška. Aš įduoju toks juodas taškas. God just went click. Kaip sakai? God just went click. Nu. And that's it. Vaidotas, man buvo didžiulė, didžiulė privilegija su tavim čia sėdėti ir su tavim čia kalbėti. Aš tik dar noriu paminėti, kad tau čia patogu. Labai patogu. Sofa lova, kėdės stalas.lt. O kas gaus Fantazijos LT rinkinį, man klausimas? Kas geriausią klausimą uždavė? Matai kaip, dėl to, kad varžybos lažybos mus remia, ir tai yra puikus saitas, kur galima dalyvauti mūsų lygoje, nesiaukite lygoje ir spėlioti rezultatus. Žiūrėkit, mes turime tokį reikalą. Ši čia yra... Šviestuvas. Tu turi merginą, ne? Kaip tau ta mergina? Ar labai patinka? Labai patinka. Jūs kad nors pykstatės? Ne, kol kas ne. Bet nereikia. Jeigu susipyksite, aš tau turiu fantastišką aukščiausio lygio silikono važinką su
Yeah. Na gerai, pažiūrėk dabar, vat, į šitą vat, čia vat, yra vidus tos, to flashlight'o ir pasakyk, ar tavo mergina gali konkuruoti su šituo. Jeigu jinai gali konkuruoti, tada jinai turi nueiti pas gydytoją, nes tai yra, nu, tipo, medicininė kondicija vadinama polipais. Okay. Tipo, čia yra geriausia važina. Stamina training rašo šonai. Tipo, tu gali savo staminą kelti su šito daiktu? O, oh, bro, čia tu... Čia... Aš visur būsi čempionas. Tu būsi Vyras, čempionas ir, tipo, jeigu tavo sporto šaka yra masturbuotis viešose vietose, tai yra geriausias treniruoklis, kokį tu kad nors būsi turėjęs. Ačiū labai. Tai va, ir ponai, leiskite dar kartą jums labai labai padėkoti. Aš nežinau kaip jums, bet man žiauriai gerai yra, kad mes pagaliau grįžtam bent į dalinį normalumą. Ir tai, kad jūs atėjote čia, mums yra didžiulė dovana ir labai labai ačiū, kad jūs čia buvote. O dabar aš labai norėčiau, kad visi kartu padėkotumėm Vaidotui Grincevičiui! Ačiū labai ir gero vakaro. Bro, ačiū tau labai. Varžybos lažybos.lt Europos futbolo čempionato spėlionė. Kviesk draugus, spėk rezultatus ir laimėk prizus. Varžybos lažybos.lt Nenustok žaisti. Fantazijos.lt